Mus labai suinteresavo jūsų verslo idėja, tačiau kad ją investuotume, mums reikia pirmiausia žinoti, su kokiais žmonėmis mes dirbsime. Tai prašau, papasakokite apie save kaip verslininkus, ką jūs sugebat, ką jūs mokat. Aš tai moku va taip. Nu, ne visai tai turėjau omenyje. O aš va tai va moku. Ja, labai gerai. O ką jūs mokat, kalbant apie verslą? Moku dar va taip. O aš va tai va sugebu. Aš tai va. Gerai, konkretizuosiu. Mediją mokat pirkti? Tai moku taip. O, dar moku va tai va. Aš nesuprantu, kas čia vyksta. Man yra labai svarbu jūsų galimybę žinoti. Ar mediją perkat? Ar patys dizainą darat? Ar turit kažką, kas su Google AdWords dirba? Okay. Supratom. Pagaliau. Moku tai va taip. Dar vieną dalyką moku. Aš nežinau, kaip jūsų verslas dar gyvas. Prieš išeidama tik tiek pasakysiu. Visko, ko aš iš jūsų tikėjusi, jūs galite išmokti nenešiosi.lt su jų tarptautinio lygio lektorių komanda. Priedo to, su kodu klajumas 30, gausit visiem mokymam 30% nuolaidą. Tai tikrai pasinaudokit. Visai faina jinai. Jo, man irgi patiko. Egi, galim jau. Galim. Goda, a galim? Galim. Jonai? Galim. Galim. O tu, pusamžis, nuogas vyrė, veigli panašus į mano tėtį, kurį gal aš vienas, o gal ne, aš vienas matau dabar šitoj studijai. Labą dieną. Labą dieną. Šito nereikia. Nereikia to vyro pusamžio nuogo, tai tu jam tą pasakyk. Prašau, pusamžį vyrą, nu nereikia. Goda yra toks žmogus, kur prieina statelį prie pagyvenusios moters ir sako, atsiprašau, močiutė. Kreipiasi tiesiai. Taip? Kokia situacija? Priklauso. Nuo kokio amžiaus moteriai nėra nemandagu sakyti, atsiprašau, močiutė? Nuo kokio amžiaus yra nemandagu? Nuo kokio amžiaus? Iki kokio, iki kokio iki amžiaus? Kokio amžiaus. Močiutė, nubliamą sakyčiau, kokį pam penkių. Vėlgi priklauso, kaip atrodo. Man tai sunku pasakyti, bet aš jau matau tą... Močiutė jau jeigu sulinkus ir ta tokia su skarele, bet jeigu... Pasidavusi. Jo, bet jeigu su Heli Hansenos triukė, ta tokia su išbalintais dantim Olandė, kur... O kaip galima pasakyti vietoj močiutės? Pavyzdžiui, kad ir sena moteris, boba visiška. Pavyzdžiui, kaip galima kažkaip jai pakelti nuotaiką ir pasakyti, kad jinai ne močiutė, o kažkaip kitaip. Strašaidla. Galima pasakyti, kad jos buvo geras sprendimas šukuosimas, nekeis 40 metų. Aha. Tikrai uždengi. Tikrai jūsų balto šaknis su violetiniais plaukais nedisonuoja, marmozel. Toksai gali būti kreipimasis. Taip, gal kažkiek įsižeistų moteris. Galima pasakyti, kad tu tiki, kad jinai to vyro nenužudė savo pirmo. Taip. O, šitas iš karto pakeltų. Iš tikrųjų, prieini prie žmogaus ir vienas iš jų, ir visi to pasako, ko tu čia nori iš manęs. Ir vienas iš žmogus, vienas iš žmonių taip, įsivaizduoji padaro ir tu rimtai va tokį, aš kažkokį skaičiau, kažkoks buvo Twitterio ten awkward scenarios ir ten visokie scenarijai, numeris ten kažkoks. Ir žmogus rašė awkwardžius scenarijus įvairius. Twitterį tu turi? Ne, neturiu, bet yra screenshotai labai dėdami meme paintus. Bet yra pažįstamų, kurie turi. Taip, yra I know a guy who kas knows a guy. Kas turi Twitterį? Aš turiu Twitterį. Tai va, mano gerai, dalykas. Gerai, šiaip, kas yra Twitter. Tu ką ten veikia žmonės. Tai va, Twitteris ir tweetas, vienas iš awkwardžių dalykų yra užeit į... liftą, kai daug yra žmonių ir pasakyti, jums yra turbūt įdomu, kodėl visus jūs čia surinkau. Tai čia yra vienas iš įkvardžių scenarijų, kurias galėsim pabandyti savo kasdieniam gyvenimu. Nors aš liftų nevažiavau. Aš irgi niekaip. Daugiau nei vieną aukštą, nežinau, kiek metų. Nebėra pastatų su liftais. Kiekvieną kartą atvykdamas pas mane važiuoja liftu, tu purvinas melagi. Taip, bet jis čia vienas aukštas, aš vieną aukštą pavažiuoju. Du aukštus. Bet pas Jono liftą tai iš viso max liftas. Maksimaliam bambumbalas. Tenais mašiną galima įdėti. Tai čia mes apie du skirtingus liftus šnekam. Yra vienas liftas žmonėms ir kitas aptarnaujančiam personalui. Aš pirmą kartą mačiau tokį, kad... Ir Goda pas mane abiejose liftas yra buvus. O, tai pagarba. Man reikėjo, mane kad ant sofos leisti 2 metų reikėjo.
kad su vandeniu nenupurkštų jo. Ne, bet aš bandžiau slėpti tą susižavėjimą ir tokį liftu? Žinai, bet tikrai man buvo labai įdomu, kaip gali mašina ir visa kita. Tas liftas, tas po liftu tikrai žavisi žmonės. Labai, labai įdomus. Taip, mašinų liftas. Taip. Pagarba. Nuo šiol turėsim grupę tokią. Tikrai. Mašinų liftas. Va, matot, kiek mes vieni apie kitus nežinom. Vis sužinom ir sužinom. Žiūrovai, manau, irgi apie mus norėtų sužinoti daugiau. Tai dabar pradėkime taip. Mus visus tris pagrobė. Ir kaip kiekvieną apibūdintume, nenaudodami vienas kito išvaizdos ir nenaudodami to, ką veikia tas žmogus. Okei. Okay. Tai yra pagrindinės veiklos. Gerai, bet šiaip, tipo, prieš pradėdami taip. Ir žiūrovai patys pagalvokit, jeigu jums reikėtų apibūdinti, tarkim, savo šeimos narį. Taip. Ir negalėtume sakyti, kaip jisai atrodo ir ką jis veikia. Kaip plėt galima apibūdinti žmogų iš kvapo? Jausmas, emocijos, reakcijos į kai kurias veiklas, jeigu, pavyzdžiui, kažkas nutinka ir kaip žmogus į tai reaguotų. Okay. Aš galiu pradėti. Man čia yra antiek neįmanoma. Ne, aš noriu pradėti, nes man čia antiek neįmanoma. Aš manau, kad būtų sąžininga, kad jūs vaiskintumėt. Aš manau, kad davai. Darom. Davai. Davai. Vaiskinkit, aš pasakysiu. Vaskyčiai? Ne. Taip, vaskyčiai. Pamaskomurazvatri. Gerai, Kaunas. Pamaskomurazvatri. Labai super. Tai Jonas laimėjo. Aš laimėjau. Ai. Ašgi lapą parodžiau. Taip. Jo, okay. Labai super. Jau žiūrėjau, tu pribėgė jau pasingi, va čia. Okay. Reikės įdėmiau žiūrėti, kas čia vyksta. Na. Ir reikės atsukti įrašus, pažiūrėti, ar nebuvo apgautas kartais. Apie Dominiką. Kaip aš ją apibūdinčiau? Tai yra žmogus mažiausiai tinkantis būtent pieno pakelio. Žmogus, kuris grobtų tuos, kas būna ant pieno pakelio. Bet tai palauktų, tarkim, nueini į policijos nuovadą, ne? Taip. Ir tu šitus dalykus jam sakai, ar policijos pareigūnai. Taip. Kad jis surastų Dominiką. Taip. Okay. Taip. Nes aš negaliu apibūdinti jų išvaizdos. Taip. Okay. Taip. Tada vėlai vakare, kai nutils miestas, ieškokit, kur labiausiai juokiamasi, kur yra mieste juokučių židinys. Grynas Dominikas. Nu. Ir jo pagrobimo atveju tiesiog sekit komedijos scenai, nes jai tai būtų didžiausias praradimas. O, okay. Darom two-way street, ar tu gal tu žabu? Tai gal tada... Aš galiu Godai pasakyti. Godai ir tada iškart, kad vienas žmogus abu savo padarytų. Taip, God atrodo kaip žmogus, kuris gerai atrodytų ant pieno pakelio. Taip, gerai atrodytum pagrobta. Taip. Tu turi pagrobtos mergos vibe, energy. Karvės vibe. Ne, pagrobtos. Ne, dalykas yra toksai, Amerikoje pagrobtų žmonės dedam pieno pakelių. Taip. Ir prekybos centruose, kai žmonės perka pieną, mato, kas yra missing taip. Child ir missing žmogus. Tai yra tradicija. Okay. Carton child yra netgi toksai terminas, kur tu turi tokias labai ten, būna ten berniukai skaičiais bruožai, žinai, tokie. Nu ir tipo, you look jo, like you would be on milk cartons. Tai yra įprasta tvarka dėt žmogaus atvaizdą ant pieno. Egis, pavyzdžiui, yra toks, kuris būtų ant viršelio. Egis žiauriai tik ant pieno pakelio, bet tu gerai atrodytum ant pieno. Egis tik to, gerai atrodytum. Egi, sorry, vienas nulis. Goda fuckboy'ų daro ant pieno pakelio. Ok, ačiū. Tai, antras dalykas, tai pagrobė Godą, dabar tai jų problema. Oi, kaip skaniai šitas, tai. Labai. Ir dar vienas dalykas, kad kažkur Lietuvoje pagrobėjai dabar ieško, kaip ją gražint patys. Nes nepasakyčiau, kad čia šitas jau ne, toks. Ne, jau tokį gerą laiką visi turėtume Uno visus išmokinčių žaist. Gerai. Nu, okay. Tu norėjai antrą, ne, Godą? Tai va, aš suprantu, aš ir mašiau, kaip galima, va, labai įdomu, tu tai jokingai čia padarėjai, bet aš galvojau, kaip pagal ką. Pagal... Kaip? Kvapą kokį. Pagal kvapą, žinoma, kvapas yra, žinoma, irgi dalykas. Bet matai, jeigu tu Dominiką apibūdinsi aplink kvapą, labai realu, kad ieškoto yra smeškienų šeipą. Aha. Vidutinio amžiaus vyro kvapas. Tai... Pizda. Gali, žinot, yra tasai jo. Filmas Kvepalai, kur yra 12 natų. Ir yra 11 natų, kad sukurti tobulus kvepalus, ir 12 yra žmogaus siela. Nu. Kokie būtų 11 mano natų, iš ko susidėtų mano pusamžio vyro kvapas? Iš kokių kvapų? Kokių juodas elementų? Blizonas. Juodo blizono kvapas. Juodo blizono kvapas. Jo, taip, mes žinom, tas toks kaip kilimas, jeigu jį žmogus nešiotų. Taip. Vyro barzdos kvapas. Jo, tai toks riebalais. Vyro barzdos kvapas. Jo. Nesu jūtis, nežinau, ar norėčiau. Taip. Koks dar? Išskaltų rūbų aš dabar jaučiu, aš tai pavošiu rimtai, žinau. Išskaltų rūbų, jokio prakaito. O kaip tu paslėpi prakaitą? Aš sugeriu atgal.
sutempiu kūną ir kempiniais tampa. Užmušu kitais stipresniais kvapais, kalties ir tai nežinojimo, ką darau. Gerai, vidutinio amžiaus vyro kvapas, kur jūs jo galite ieškoti? Senukose. Ką, žinau, vietose, kur renkasi vidutinio amžiaus vyrai, kokie... Bowlinge. Su vidutinio amžiaus vyro krize. Krizio, tai žvejyba. Fišerija, preilai. Ai, žinot, kur galit jo ieškoti? Sekmadieniais ryte, jisai tiesiog vaikšto, nežinau, kur, tiesiog vaikšto po rajoną ir tiesiog filmuoja su, su žmogus su telefonu ir šneka kažką. Tiesiog, va taip va. Pasakėme, žinot, kur prieš telefoną daro. Ir atrodo per specifišką, kad Aleksote nebūtų mačiusi tokio bičio prie savo namų. Aha. Žinai, čia kad jis nebūtų tavo dviračio mano pavogęs. Mano dalykus čia kalbam apie Dominiką. Taip, tai gerai, čia mane apibūdinai. Nu gerai, dar mastu. Dominikas dar turėtų tą truputį tokį šviežią statybvietės kvapą, kur tokia jo, perskelta plyta. Kur perkel... Bet šiaip apskritai, atsiprašau, kad pertraukiu, bet apskritai Dominiką nebūtų sunku surasti dėl to, kad jisai yra žinomas žmogus Lietuvoje. Nu, tai... Bet negalėtum apibūdinti, negali pasakyti, nu tipo... Ai, negali pasakyti, kaip atrodo ir ką veikia. Tai nežinau, kaip tave apibūdinti, tiesiog neieškom, bet Joną būtų žiauriai lengva apibūdinti. Davai. Palauk, dabar su jo viskas. Dėl to, kad būtų žiauriai lengva, jeigu būčiau aš tave gerai apibūdinus, ir tada Jonas būtų kažkur 50 metrų skersmens, tipo, spinduliu aplink save. Mane dabar nukrėtusi nuo paspirtuko gaivinas. Įdės tą tokį, žmogus, kur mums eina. Jo, mes nesuprantam, kas vyksta. Įdėsim. Žiauri geras, labai geras. Jo, ir tipo, tiesiog Jonas bus kažkur aplink šitą žmogų, kurį tik apibūdino. Labai tiesiog geras. Kažkur. Bet jisai bus įsiliejęs į aplinką, jisai bus irgi apsirengęs kaip vidutinio amžiaus vyras. Mm-hmm. Nepastebėsi tu jo. Bet jeigu tu prie jo prieeisi ir sakysi, Jonai, mes ar tu Jonas? Ir sakysi, jo, aš Jonas. Ir jeigu, tarkim, sakysi, mes jūsų ieškom, ir tada sakysi, Jonas, jo, žinau, bet... Ir jis padarys ar taip, jūs kad save pirmą atradot, kad jūs čia manęs ieškot? Jo, ankanso jūs pasakysit, gerai, ačiū Jonai, iki, nors tu jo vis tiek ieškot. Tu pirmą save atrask, Senė. Tai va, tai toks žinai. Okay. Gerai, labai geras. Aš norėčiau pasakyti, kaip aš Joną apibūdinčiau. Gerai, sveiki, pareigūnai. Dingo Jonas 30 kelių metų vyras, išskirtiniai bruožai. Jonas mėgsta gerą vyną ir sūrį. Bet einant pas jį namo per vidinį kiemą, jis visada per langą pasakys. Jonas gyvena bute su suraitytais mediniais laiptais, gaubliu, baru ir liustra. Ir belen kokiu liftu. Bet gyvenime vartoja tokias frazes kaip makak. Ir Jonas mėgsta sudėtingą muziką ir turi vinilų, bet yra pasiuntęs nachui šunį vedžiojantį vyrą. Gerai, sveiki pareigūnai, dingo Goda, 2 kelių metų mergina, jos išskirtiniai bruožai. Ji turi lakę vaizduotę kurti turiniui, bet nepakankama, kad susirastų kitokio vardo geriausią draugę. Goda yra patriotiška, ieškokit patriotiškos merginos, savo gilių tradicijų, audringų vakarėlių ir glaudžios bendruomenės miestui Kaunui, bet ne tiek, kad jame gyventų. Ir taip pat labai svarbu, Goda yra pokyčių žmogus, kuri nestovi vietoje. Pavyzdžiui, iškeičia savo santykius su pasaulinio lygio modelio veido bičo užsienyje į laidą su 2 pusamžiais vyrais, kurie atsistodami nuo toletų sako... Goda yra žmogus, kurį iškeitė 10 į 2 penketus. Jinai, tipo, turėjo žiūri prinokusį ananasą ir tokius 2 mažiukus, kurie netgi saldus tokie. Du nesaldžius kyvis gavus. Jinai galvoja, kad sumuojasi. Ne, yra vidurkis, vis tiek lieka. Geras, rastu iš karto. Atradom vieni kitus, o dabar atraskim dar ir gerą aprangą. 1, 2. Prašau, kaip Jonai mes atrodom? Prašau, Goda, kokius triukus daro. Tu atrodai kaip sausa šlapesis vagis. Aš atrodau kaip Timberleikas suvalgęs Timberleiką. Kaip Timberleikas suvalgęs Montvidą ir tapęs Weekendu. O Goda atrodo kaip Karolinos Meskino antrininkės konkurse 3 vietos laimėtojas. Antroji buvo... Persirengiam. Antroji buvo pati Karolina Meskino, jei nebūtų keista. O pirmoji vietoj... Ne, kodėl? Pirmoji vietoj buvo drag queenas. Žiauriai cute.
Kiutalas. Taip, čia tas reabilituotas. Pažiūrėkite, kelnes. Probleminis, reabilituotas, prašom. Taip. Prašau manęs nepizdavoti, jeigu vaikščiu su Kaune su šitom kelnėm. Užkrės naują madą. Taip, nes jos yra žiauri, žiauri jaukas ir dabar visiškai podcastas bus toks likutis. O jas. Tai norit jūs būti jaukučiai, ar jūs norit būti sportučiai, ar atrodyt kaip... žuvies gyvenime nelaikęs jūreivis. Galit visas žuvies šias... Žuvies nematės. Galit tai padaryti Sportlande ir ypatingai dabar pas jos yra žiauriai geros kainos ir labai daug pasirinkimo visam sportui. Taip. Aš jūs noriu paprašyti momentas. Dalyko. Nu, jūs... šeikit iš podcast'o. Ne. Jūs ritmingai spraksėkit pirštais. Taip. O Egis į tuos tarpus įdės rūbus, kuriuos mes jums atrinksim ir parekomenduosim nusipirkti iš Sportlando shop. Tai gerai, žiūrėk. Da. Tada tokį viens, du. Viens, du. Marijai. Stop! Gerai, Egi, užteks čia kokius 17 prekius. Gerai. Taip, tai... Nesvarbu, indorė sportuojat, einat su Hebra, su savo ar gražiom, ar tom pusamžio vyro kulkšklim žaisti krepšio. Galbūt jūs atrodote gražiai ir sportiškai ir norite atsinaujinti savo sportinį garderobą, stumdot geležį, kačelkoj. O galbūt atrodo tiesiog kaip šiukšlių maišas. O gal tiesiog jo, gal jūs tiesiog tas žmogus, kur atsivedat į restoraną Husky ir sekmadienį ryte ir jums be kėdų nematė kitų rūbų. Taip. Visi jisai... jūs esat priimami, netgi aš. Net kai jūsų Husky ryja kitų žmonių sumuštinis nuo stalo, jo. Net nepasistėgęs. Lapsi, tiesiog, Sportlandas jums gali padėti, Sportlandas ne ekskliūdina, jie inkliūdina. Ir į Sportlandą gali šitas žmogus, paskui tas gaskio šeimininkas ateiti ir nusipirkti. Į Sportlandą gali, kad ir kas tu nori. Jie nedžedžina. Jie pirmiausia žiūri tai, kad tu ateitum mylimas ir išeitum gražiai apsirengęs. Jie žiūri, kuo tu nori būti, o ne tai, kuo tu esi. Taip, jie yra kaip vienuolė, kuri priima jūs vidurį nakties išsiblaivyti į vienuolyną. Kai jūs pabėgat, jie žiūri tai, kuo jūs gali būti. Taip. Čia irgi labai stipru. Taip, jie jūsų emocinio bagažo. Tai realiai Sportlandas gelbėja gyvenimą, kitaip, jeigu viską apibrendrinus. Turim naują šūkį. Taip. Čia draugai. Nuoroda video prašymą pačioje. Gerai. Labai gerai. Goda, buvai užsukus į humoro klubą. Oi, buvau. Ar patiko? Wow. Visų pirma, tai galiu pasakyti taip, kad pats šou. Aš pirmą kartą buvau apskritai kažkokiam stand-up'e. Tai man žiauriai sužavėjo, kaip tu performinai. Nu, buvo jeigu dar Jonas nebūtų man tenais visą laidą šnekėjęs, tą nelaidą, visą pasirodymą šnekėjęs, kaip tenais chujovai prikolina, nes aš negirdėjau kartais per jį. Tai būtų žiauriai gerai. Bet, tipo, aha. Jo, bet o gal sakė, kad pizdina iš manęs? Ne, apie tik sakė, kad ką jis ten bet apsirengęs. Pizda, nako, man šitą laidą kainuos santokai, santykis su vienu geriausiu draugu. Važiuojam, na. Tai aš jau užminiau ant viršaus, kad ne, apie nieko nesakė, iš per su išėjo parūkyti, jis sako, neįdomu. Bet tavo žiauriai patiko. Ir dabar žinai, ką aš sugalvojau šitai laidai. Taip. Taip, kadangi man ant tiek patiko tavo bairiai, kad aš dabar pasiėmiau maišą dalykų. Ir pirmą, aš nuduodu saldainį už kiekvieną gerą bairį šiandien pasakytą. Okay. Tai pirmas advantage tiesiog duodu, kad taip. Prieš... Kad turėčiau ką pralošti. Už, ne, už tą laidą dabar duodu. Bet dabar viskas... Už stand-upą turime. Jo, už stand-upą. Gerai, stand-upą. Čia yra, o dabar viskas, kas prasidės... Pusės visoj laidoj, jeigu pasakai kokį gerą bairį, aš tu duodu saldainę. Tai įsiekit ant stalo saldainius. Bet kiekviena saldainė skirtinga. Tai tu irgi turi, žinai, nu, tipo, okay. Prajuokink mane. Turi sakyti skirtingus bairius, nes tavo antros kregždutės už tą patį stand-upą neduos. Supratau, okay. Du kartus tos pačios dainos neįgrūsi. Okay, gerai. Pabandyk prajuokint mane. Nebūtinai Joną, nebūtinai Egi, nebūtinai žiūrovą. Pabandyk prajuokint mane. Gerai. Po to, po ėjai žaist bowlingo, ane, po visko, tai kaip, ar turi kokių nors patarimų, kaip mums reikėtų teisingai žaisti bowlingą? Jo, turiu. Šiaip, kad ir ką tu man sakytum, Jonai, nes aš žinau, kad tu prieštarausi, nes prisižiūrėjai storių, mano draugai įdėjo storių, kai aš nepataikiau vieną kartą, nu į kas. Ir paskui dar aš su ja susirašiau ir parašė, kad visas žaidimas toks buvo. Nu tai, tiesiog, Goda, nesąmonės, šnekėjai, aš žaidžiau bowlingą labai gerai, įsijautus.
Ir mano patarimas – užsidėti grotelės. Ai, nu tai faktas, tai... Bet aš nesidėjau. Aš galiu papasakoti šitą istoriją iš mūsų perspektyvos. Aš irgi galiu į ką šimėti. Goda sako, varam žaist bowlingo, nes aš jūs atbelsiu, kaip šlapiu šunis atspardysiu. Aha. Ir sakau... Išgrėšiu. Einam, Dominika sako, blėt, neinam. Ir neėjom žaist bowlingą. Ir tada Goda nuėjo su draugė dviesi žaist bowlingą. Taip. Ir ten Goda, ten kažką, tai tipo, ten radau tinkamo dydžio batus be pėdos grybelį ir ten panašiai visi tie dalykai. Jo, tipo, nesmirta batai kitų vyrų prieš mane buvusi šitose batose. Taip. Ir pamatau pas Godą sprendimas. Stories, kaip tiesiog Goda tiesiog vieną kartą duoda į šoną. kur netoli to, kad į kitą takelį peršoktų. Jo, ne, jeigu rimtai neprikolinant, tai sakau, kaip buvo. Aš tikrai gerai žaidžiu, labai gerai žaidžiu. Bet? Vieną kartą nepataikiau, Goda nufilmavo, pasisekė. Tada... Pataikė taip, ar ne? Sutapo. Mhm. Nu, tiesiog sutapo. Aš jo. Neprikolinu, aš rimtai sakau. Nu, eik, įdėk dar video tą. Jo. Nėra būtina, jeigu kažkas. Yra. Tai va, o vieną kartą Goda irgi pradėjo pataikinėt ir man užėjo zajobės, kad reikia jai patrukdyt. Mhm. Nu, ir aš su tais bateliais. Žinai, kai tas yra, kur tu gali jau mesti, jis yra išteptas su kažkuo. Taip, išvaškuota. Išvaškuota. Sraigės. Sena moteris pakėlus sijoną prašliaužė. Senoms moterims rodo baumilos fotkas ir tada paėmės kojų pračiūžina. Per tuos ekranus kerbėdžio koncai jungia ir senų moterų paleido kaip volą įseiti. Nu, tai aš per tą senų moterų atsistojau, ten kažką jai patrukdyt ir kai jobinau. Ir man atrodo, nežinau, nesusilaužiau, bet tikrai labai stipriai pasitempiau ranką. Mhm. Ir tada baigiau savo... Tai dabar viena ilgesnė už kitą ranką? Taip. Bowlingo karjerą, nes tada pradėjau... Išties rankas. Išties rankas. Nu ir kurią pasitempiai, kuri ilgesnė? Šitą, kuri dreba. Tai va. Bet šiaip gerai žaidžiu. Gerai. Tiek. Mes su Jonu tada turim irgi patarimų, kaip žaisti bowlingą. Taip. Ai, aš tai turiu patarimą iš karto vieną, kad būtinai biškai išgert. Kad žaist bowlingą? Bet čia su viskuo gali taip. Jo. Čia nėra bowlingui unikali būsena. Čia yra problemos pripažinimas tiesiog. Jo. Ne bowlingo būsena. Ar valgėt piculę? Ne, nesakė, kad ten yra piculė už 3 eurus, aha. Kurią tu sulapsėjasi jau. Taip, aš jau buvau pasiruošęs lapsėti, jie taip. Bet nuo jau ir sako, virtuvė nebedirba. Tai dėl to nelapsėjau, geriau tik tai tekilo šotus ir po to jau... O bent kokias donytės su sūri pašildė? Viskas, virtuvė nebedirba. Tekila bowlinge yra toks, nu, tipo, Tarantino filmo scena. Aha, kur geria tekila bowlinge mergos ateisės. Aha, atsisėdęs. Jo, paskui varys žudyti. Jo, atvažiuoja senis, jų gaudyt su mašina. Mes išgėrėm tenais ir tada, help, skauda ranką, padėkit, susilaužiu. Ne mažna, kak tak mažna. Žodžiu, ten buvo kaip rusų skečio personažai. Šiaip žiauriai gaila, kad nebuvot. Kaip ir per Helovino tūsą, aš jums siunčiau, aš sakiau, kad atvarykit. Va, pasiaiškint, prašau, gerai. Prašau, jūsų taip, laida, tu į bendrą čatą atsiuntė, kad viskas iš dešrelių pas tave maistas ir pasakė, ar atvarysit. Jo, Helovino naktį. Taip. O pala, prie ko čia maistas, čia yra kompanija. Aš jums kviečiu į kokia gerą kompanija, tūsą. Tu kita Goda ir maistas? Taip. Čia jūs trys jau kompanija. Čia skamba kaip Jimmy Kerio komedija. Bet jūs sakėt, kad nenori daug žmonių. Aš kitas, aš ir Irena. Goda, kita Goda ir maistas. Tiesiog. Šiaip tai Goda, reikia šiaip pasakyti, tai Goda, daug, šiaip, reikėtų jūs... pasakyti, kad Goda yra mega plepukė. Mm-hmm. Goda viską, ką prižada podcastuose, paskui neįvykdo ir man atrodo, kad Goda tiesiog bando prižiūrovus pasirodyti, kokia yra adventurous. Padūkus. O iš tiesų net nesugebėtų mūsų podcast'e nusiskus galvos. Jo. Tu ant tiek net nesi draugė. Jonai, kapitonai. Aš nu, Jonai, aš Jonai dabar galėčiau, blia, nu, matai, aš galėčiau, pavyzdžiui, Jonai paskutinį yra... picos gabalėlį atiduot. Tu dėl mūsų galvos negali nusiskusti. God yra adventurous, bet Jonas viskas suknisa. Visą laiką. Nu, Jonai, vat kodėl? Klasikinė komedija. Goda ir Jonas. Jonelis. Ir užeina, Jonas užeina namo, Goda ten kišo keuliai, ble, kempinę į burną. Kumštį į burną. Jonas, ką tu čia darai? Vėl viskas, sugadina Jonai. Perepe, perepe. Jūsų tai sitkomas. Gerai. Aha. Ai, jo, taip. Šitas visai geras buvo. Gerai, kaupiam, kaupkit, prašom. O tai Goda, tai... O, šitas mėgsta. O čia jūreivė gražė? Ne, čia klaunai. Klaunai, okei. Okay. O tai Goda, tai paaiškinsi, kaip yra?
paaiškink, prašau, kaip yra. Kaip tu čia mus ir kvieti, ir nekvieti to pačiu metu? Tai tu mus nori kažkur pakviesti ar nenori? Nes visi tavo kvietimai arba būna atšaukiami, arba tampa bairiu, arba tu paskui pati išsimazini. Panalizuojam. Panalizuojam. Žiūrovai, tik atsisės prieš mikrofą, prašau. Atsisės prieš mikrofą. Gerai. Žiūrovai irgi, padėkite man, padėkime išspręsti šitą diskusiją. Situacija. Aš darau Halloween'o party. Taip. Gerai, ten esu tik aš ir mano draugė. Nu į kas. Ir aš vis nusinčiu visus patiekalus, kas yra pagaminta, ką jau mes prieš tai išnekėjome. Jūs patys viskas esat liudytoje. Atsiprašysiu. Liudytojai esat, dėl to, kad žinojot, kad aną podcastą aš jas kviečiau. Aš jiems nusinčiu ir Jonas parašo. Atvarom. Laukiame. Kur jūs esate? Dešrelė šalą. Kas atsitiko? Dešrelė šalą. Tada prasidėjo atmazai. Viskas iš dešrelių. Kodėl tik tais dešrelės? Aš tiesiog uždaviau labai normalų klausimą. Aš gavau footage iš vakarėlio. Atvarykit į vakarėlį. O tai čia viskas bus iš dešrelių? Aš nenoriu būti klube, kur viskas yra iš dešrelių. Jo, ar Jonas atrodo kaip sasiskinis? Ir viskas yra suprantama. Nu, kas mes tau sasiskinis? Kas mes tau esam sasiskinis? Mes tau esi broliai servelatai? Visiškai ne. Tai kodėl tu mus tada įžeidinėjai? Taip. Tada Jonas, kai man pasakė, kad viskas iš sasiskų, ir aš pasakiau, ne Jonai, yra ir keksiukų, kurie yra be sasiskų. Sin. O tu ką? Tu vapšiai nieko netrašiai, čia mūsų bendra šetas. Aš galiu pasakyti, kodėl aš tai padariau, jau buvo per vėlų, jau buvo viskas sugriauta. Tai va, tai vėlgi spręskime, ar čia yra iš jų pusės kažkoks. Balsuokite ir rašykite pliusą, jeigu mes su Jonu teisi, minusą komentaruose, jeigu teisi Godą. Taip. Ir parašykit komentaruose tiesiog, kas yra teisus. Jo. Nu tai, pagalvokit, yra padarytas tūsas, yra pakvietimas. Yra antra istorija su Godą. Nu tipa, nu. Man jau karšta, aš nervuojas. Sėdim humoro klubo VIP'e. Taip. Pakvietė mus Dominikas kaip ponus, sėdim aš, Godą ir Godą VIP'e. Ir prie jos atvaro, mes ten kažką pasišnekam, Godą užsisako, šūdinu načios, vapšė, atneša načios su svičili sosu. Baisiausia, nežinau, kas baisiau yra, negu načios su šprotai su airanu. Tai tarakonų seilių tepale. Taip, tarakonų seilė su nuoskaudom būtų geriau. Su tėvo priekaištu. Su anxiety už praeities klaidas, taip būtų geriau. Na. Ir žodžiu, sakau, Godą, mes jūs parvešim namo po laidos. Ir sakau, varysim į Hesburgerį, sakau, ir varysim į McDonald'ą po svarainį suvalgyti. Abi Godą sako, okei. Okay. Ir tada vyksta pertrauka, jos išeina parūkyti ir Godą man rašo, turiu žiaurinį idėją, turiu tipo pizda nakui kokią idėją, išneš galvą. Ir mes prieš tai išneikėm apie Tel Avivą ir aš sakau, tu sugalvoji varyti Tel Avivą podcastą filmuotą. Mm-hmm. Jinai sako, čia tipo šita idėja yra niekas palyginti su to, ką aš sugalvoju. Tu palauk, senė, patraukė serano kumpį ir traukė šlapenkos gabalą. Ir jinai grįžta ir sako, varom boulingo po visko ir pizzos. Ačiū labai. Varom boulingo po visko ir pizzos, sako tiesiog. Aš ką, aš žinau, nu, tipo... Ne, tai boulingo žiūrėjau. Ir sako, vieną partiją sulošim, ten tipo pusvalandis ir galėsim skirstytis. Nu, sako, okei, parašau tau, tu sakai, nu, tipo, kokią nachų boulingo. Apie ką mes nachų išnekam. Apie ką mes kalbam. Aš sakau, nu, sakau, sorry, nu, tipo, nevarom žaisti boulingo, bet varom parvešimės jūs nuo Margodo. Sako, ne, tai aš varau boulingo žaisti. O, oh, that's a statement. Ir aš ir fucking, aš tą patį pasakiau, sakau, Godą, aš sakiau, Godą, kas tau yra, kad tu prieš mane... Kad tu prieš mane darai fucking statementus. Okay. Aš sakau, atsisėdam, pasišnekam kaip saugia žmonės, kad... kodėl tu darai statementą. Labai. Ir Godas sako, aš nedarau jokio statementą, aš sakau, tu darai statementą. Ir Godą ir paskui nusimulino taip, kad taip ir nepašnekėjau, nes aš supratau, kad Godą nenori pripažinti, kad nedaro statementą, kas yra žiūrėk vaizdu. Ačiū, kad atvedėjai šitą temą, dėl to, kad vėlgi žiūrovai padėkite man įsiaiškinti. Jeigu aš pasakau žmogui, aš siūlau jums eiti į boulingą. Ir jisai sako, ne, mano draugelis nenori su tavimi eiti į boulingą. Ir aš neįsiu dėl to, kad mano draugelis nenori. Nenori, aš tiesiog su tavimi eiti. Man tai pasako. Grinai, ne, ne. Tai aš tada sakau, okei. Okay. Grinai aš, ne? Tai aš tada sakau, okei, okay, tai mes varom tada į boulingą, jūs varykit namo. Jie sako, tai koks čia statementas? O mes tai tiesiog tai gerai, tai mes tiesiog nuvarysim. Yra labai skirtumas, kaip tu patiki, ne, mes sunim. Goda, bet jau keli žmonės, tau sakė tavo geriausia draugė Goda, tau sakiau aš ir tau sakė Dominikas, kad yra statementas. Ir tas vyras pusnogis. Kas dar tau, tėvukas turi pasakyti, kad yra statementas? Gal po šito podcast ir pasakys, kad tai buvo statementas, kad tu galbūtinai įsitikinsi. Goda, stėti, prašau, padarom intervenciją. Eugenijau, mes jūs nuo šiol vadinsim Eugenijum be EU. Okei, okay, bet gali man tada pasakyti, koks statementas? Nu, tiesiog, koks yra statementas? Ką aš tuom parodau? Tu esi jauna
ir todėl esi labai aikštinga ir tu maišai kolegišką, draugišką ir romantinį santykį ir tu visiems šitiems santykiams priskiri vieną elgesio modelį, kurį tu moki, tai padaryti taip, kad mes jaustume mes nemaloniai dėl to, kad tave įskaudinam ir paskui tave bėgtume. Ir nesugebė atskirti šitų trijų santykių. Patėliu. Pagalvojam. Tyla irgi yra atsakymas. Gal yra kokie remiai, žinote. Okay. Kad jau užmido turinys, gal ir napsi turi kokią pagalvėlę, mums atnešė. Gal yra kokie remiai. Gerai. Ok, labai good. Taip jau gavosi. Parodėm visas spalvas. Negalime tiesiog palikti ir pasakyti Goda kalta, arba Jonas, arba Dominikas kaltas. Tiesiog pabandom įspręsti. Pasimokysiu aš, suprasiu, ko nedaryti, pasimokysit jūs, kad suprastumėt, kas man nepatinka, kai jūs darote. Fair enough. Gerai. Tai kas tau nepatinka, kai mes darom? Nu, tipo... Ne, bet, pavyzdžiui, iš toj situacijai. Vėlgi, grįžtum į tą pačią situaciją. Norim varyti į McDonald'ą, aš pasakau, kad varom į bowlingą, tada Dominikas pasako, nenori bowlingą. Šitoj situacijai ką aš darau? Aš sakau, ai, taip pizdutas bowlingas tada. Varau į McDonald'ą, man taip reikia elgtis. Jeigu tu taip formuluoji su šita intonacija, tai tu visą laiką gyvenime jausiasi blogai, nes tu sukuri, tai va, bandom, tu sukuri hierarchinio santykio keitimą vietoje, kur hierarchinio santykio nėra, arba jis dėl to, kaip tu pasielgsi, nepasikeis. Ir nėra reikalo jo keisti, nes kartais tiesiog varimas į McDonald'ą, o ne varimas į bowlingą, neturi jokios potekstės apart to, kad neturi tiesiog darome tai kartu. Taip. Nu tai va, ir tiesiog, pavyzdžiui, mes tavęs blogesnė ar mažiau gerbti, blogesnė nelaikytume ar mažiau gerbti nepradėtume, jeigu tu vis tiek varytum į McDonald'ą. Bet tu sugalvoji, kad mes tave mažiau gerbsim. Ir dėl to tu iškeli sceną ir padarai taip, kaip tu padarai, nes tu nenori, kad mes tave mažiau gerbtumėme. Nes tu dėlioji į tokį gyvūnišką, aukštesnę, žemesnę santykį visus. Ir nes tu esi iš Kauno. Ir tu nenori užsileisti ant galvos žmonių. Taip. Ir tai yra tavo gynybos mechanizmas, kuris šiuo atveju yra nereikalingas. Ką tu čia galvoji? Dar. Tai yra nuostabu. Manau, kad mes šitą dalyką apkalbėjom, nes aš tikrai nuo širdžiai taip ir galvojau, kaip tu pasakei, ir aš nematau čia jokio heito ar dar kažko, aš tiesiog matau tą ne tokį atmušimo, tipo, nevaro mano draugas, nevarysiu ir aš, ir, žinai, ir aš tada atgal tą atmušimą, žinai, tai yra labai nuostabu įsikalbėti. Taip ir grįžtant į pirmą dalį, ką aš pasakiau, tai yra dėl to, kad tu nesupranti, koks yra mūsų santykis, nes jeigu mūsų santykis būtų tik kolegiškas, tu neturėtum šitos problemos. Kaip pavyzdys būtų, jeigu, pavyzdžiui, aš eičiau į pasirodymą po laidos. Jeigu aš eičiau į pasirodymą po laidos ir Jonas, pavyzdžiui, apsigalvotų, kad nebenori eiti į pasirodymą žiūrėt manęs, tai aš jį dar palydėčiau iki namų, o nesakyčiau, nu taip jis du. Ai. Kad pabūtume dar, ja, tipo sekundę laiko, tipo kartu pašnekam, nu davai, ja. You do you, I do me. Ok, cool. Prie mikrofoną. Įdėsim video. Yra toksai video, aš labai žinau, Egi, aš nieko nesakysiu, bet yra toks video, kuris atitinka labai šitą scenarių. Alright, ready, set, swing it. There it is. Remember, keep your eye on the ball. Try again. Eye on the ball. Swing it. Eye on the ball, yep, go. Gerai, aš turiu patarimų, kaip žaisti bowlingą. Važiuojam. Tie, kas sugrįžom, nežinom, kada čia sugrįžom į bowlingą, tai mūsų patarimai. Visi kažkada grįžta prie bowlingo. Tikrai. Labai smagu žaidimas. Skamba, kaip ką Seneka būtų parašęs. Keptos duonos riebalai sutepti tavo sasiskiniai pirštai lengviau lysi vaikišką kamolį, kad ir kaip tai beskambėtų. Arba gali tiesiog, atsiprašau, kad pertraukiu, tiesiog pabrūžinti tenais, kur aš nukriptau. Ne, tenais toj vietoj, kur jau meti bowlingą, tenais yra labai labai o sutepta. O kur tu meti bowlingą? Į tą kelią. Nereikėjo įsitepti. Gerai, toliau. Pamatė senamestį dainuojantį vyrą, galvoja prisijungs dainuoti ir jisai, gerai. Nedainuosiu. Ne antro balso ponui, matau, nereikia. Gerai. Stovėk ir niekam neleisk prieiti prie kamuolių tūbos, kol neatvažiavo tavo laimingas 15. Nesiparink.
9. Nesiparink, visi kiti irgi nesupranta tų animacijų ekrane. Susigalvok šmaikštų vardą leaderboardui tik tam, kad matytųsi tik 3 pirmos raidės po to. Ir visus mokyk žaisti. Labai gerai. Svarbiausia. Ja. Ir dar paimk kitą žmogą iš nugaros ir mesk su jo kartu kamuolį kaip amerikietiškoje romantinėje komedijoje. Pusamžį vyrą jo kitą pasimk ir jam duok dopamino. Duok jam dopamino. Matai, kaip viskas sugrįžta. Būtum šitus patarimus pasakęs, gal nebūčiau pasitempus tos rankos ir gal būtų gerai viskas baigęs. Būtų pakankamai mokiu žaisti žmonės aplinkui. Tai vat rezumė, kitą kartą varom į boulingą. Ir mus išmokysi žaisti. Koks tavo stilius? Tu sukta ranka darai ar taip, kaip tu mus išmokysi žaisti? Tiesiog tiesiai iškart straikas. Okay. Verslo mokymų pavadinimas tavo. Gerai. Taip. Jau šnekėjom šiek tiek apie tai, kad vieni kitus pažįstam vis geriau. Ir mes sužinojom dar vieną Godos pusę. Tai yra jautrė, meniška. Pasirodo, Goda yra poezijos... Aha. Koks žodis? Guru? Rabinė? Laureatė? Laureatė? Rabinė. Rabinė. Pas tave ateina kiti poetai, klausia visokių paaiškinimų. Ane? Taip, aš rašiau eiles iki 7 klasės. Buvau tiek skaitimo, tiek poezijos rašymo laureatė. Man tai labai patiko ir man atrodo, kad tai yra kūrybinė pusė, nuo kurios, neprikolinant, aš toliau kuriu kažkokį kitą kontentą. Mhm. Tai šiuo atveju yra tik tokas, bet man patinka kurti. Man patinka kurti scenarijų. Aš tiesiog domiuosi šitais dalykais. Cool. Labai gerai, nes mes turime ir kūrinį. Tiksliau, pradėsim gal iš tos pusės, mes esam pasiruošę ir turim ir tavo tikrai kūrinį, kurį mes taip. Su Jonu įvertinsim, parecenzuosim. Ir... Kurio jūs dar neskaitėte. Taip. Super. Ir... Kūrinys yra eilėraštis apie tėtį. Taip, taip. Mes sukūrėm Godos tėčiui po eilėraštį. Taip, taip. Tai Jonai, gal tu pradėt nori? Kaip nuostabu, davai paskirkit jam. Ar man pradėti šitą, ar galiu aš pradėti? Davai, tu gerai. Paskirk jam. Kam? Nu, mano tėčiui. Taip, jums skiriu, Eugenijau be ju, skiriu šį eilėraštį. Valgo tėtis amforą, riečia ūsą paslapčia. Goda daro tik to ką? Tėtis džiaugiasi dukra. Ar dar bus šiandien šakočių? Klausė tėtis su šypsniu. Eina čia jaunikiai drąsus, reiks toj Godai keisti pasą. O dievuliau, kas daryt? Neina eržilų atgint. Dar diena ir bus baigta mano ir dukros daina. Labai geras. Labai geras įveraštis. Žiauriai geras. O, labai geras. Taip, tai čia empatizuojant labai tėčiai. Geras. Ir labai gerai perskaitai. Ačiū. Turi tą gebėjimą. Aha. Taip, dėkui. Jeigu aš vertinu, tai aš vertinčiau 7,8. O, tai čia... O, labai didelis vertinimas, nedaug kas nes šitam dalyke, kadangi aš nusimanau, tai aš jau galiu taip, žinai. Taip, taip. Ir Godą aš tave sugražinsiu prie mikrofono, vis nesigirdės. Gerai. O aš perskaitysiu savo eilėraštį Godos tėčiui. Davai. Nuo Godo, rašyta nuo Godos. Ne, rašyta nuo Jono. Aš žinok, nuo Godos prašiau. Fotelį kaip katinukas susirangė mano tėtis ir nusprendė po stikliuko rungtynes jis pažiūrėti. Bet netrukus paaiškėjo, kas aikšteliai stipresni ir ūsus kedenant vėjui ėmė meiliai murkti jis. Aš sakau, prie jis tykiai. Tu tevelį jau knarki, bet tevelis nesupyko, nes laimėjo Makabi. Minesotos. Tel Avivo Makabi. Ta prasme. Kas yra Makabi, prašau? Tel Avivo Makabi, krepšinio komanda ir futbolo. Taip. Wow. Labai labai lyriškas, labai gražus, jaukus. Tavo labai jokingas, kaip humoristo, kaip klauno, tokio, nu, labai labai geras. Keep him coming. Vat, aš, man patinka, kad aš kaupiu savį pasitikėjimą, savim tiesiog iš naujo. Žiauriai geras. Tai va, labai patiko. 7,78. Pas man buvo 7,5? 7,8. Man labiau patiko tavo dėl to, kad labai daug jokaliuko. Ok. Nu, bet abu buvom gerai vertinti. Bet labai super, iš tikrųjų. Tai dabar reikia, kad tu paskaitytum savo eilėraštį apie tėtį. Taip. Gerai. Tai... Va, tai dar vienas įrodymas, kad man tėtis yra pas brangiausias žmogus ir aš jam rašydavau eilėraščius net. Aš prisimenu, dar vakar mes juos aptarėm ir aš sakau, tėti, ar tu rastum kur nors kitą tokią dukrą, kurie apie tave eiles rašytų? Dar 3. Ir, jisai... ir su jūreivė kepurė, šoka iš šoną. Ir jis man sakė, ne, jis man sakė, tai va, bet ar tu rastum tokį tėvą,
kurio dukra apie jį eilės rašytų. Ar tavo tėvas yra... Tai tipo, koks aš tėvas. Dviračio žinių Adamkaus parodija. Tai va, tai suvaizduojat. Na gerai, tai čia aš būdama penktokė parašiau tėvelį iš tai lėkštį. Kas gali juokinti ir paguosti? Kas gali ašarą nušluosti? Kas gali, kai sunku užjausti ir apkabinės širdelės nesuspausti? Kas gali dukrai bučkį duoti? Išmokyti žaisti su kortom, krepšinį lošti, paruošti vietelę į naktį bus baisu ir mielu balsu palinkėti gerų sapnų. Tėveli, aš tave labai myliu. Moki apkamšyti mane švelniausiųjų būdu. Važiuoti parduotuvę su manim tau yra beprotiškai sunku. Bet visat nusileidi man ir pakvieti mane važiuoti kartu. Kai žiūrim televizorių, susėdėme abu, iš visko juokiamės, nenubadžiaujame kartu, žaidžiam žaidimus, su šuniu dūkstame kartu. Ir nieko mum nereikia, tik kad būtume kartu. Kad ir koks tu būtum, su plaukais ar be plaukų, esi tu man brangiausias iš visų pasaulyje žmonių. Bet jin čia fleksina prieš mus. Žinai, kur tu mes O būtina buvo eilėrašio galą pasakyti tėvui, kad jis plikas? Ir ar būtina fleksin pas mus sėdi du bičai, kur tipo betėčiu ir tipo, tėti, tu mane ten veždavai dviračiu. Su karučiu. Ir bučiuodavai ir sakydavai, jog ten vano vaikė. Don't have to be a dick about it. Tai va, nu. Prašau, labai gražus eilėraštas. 9.5/10. Norėtume tokios dukros, kuri rašytų eilėrašius jum, kaip ne. Tėvam. Ne. Nes mes norim dukros, kuri uždirbtų pinigus. Let's think about it. Pagalvokim apie tai, kol nuspręs Godą išėdus laidos. We'll be right back. Ir tak sužėda ir nebėra, o Godas kėdėjai. Tai va. Ok, bet čia tavo kūrybinė kelionė nesibaigė. Tikrai ne. Jinai taip pat turėjo vingį ir į gyvūnų pusę. Ir nežinau, kodėl tu sakei, kad tu nemėgsti gyvūnų. Aš taip niekados nesu sakius, kad aš nemėgstu gyvūnų. Galim iš trijų laidų iškirpti tiesiog vietas, kur aš galėčiau išvirt katiną, jeigu tai reikštų, kad aš gausiu pamiegot valandą daugiau, pavyzdžiui. Aš sakiau, kad man gyvūnai faini. Tik tais nėra, kad aš juos labai jau ten mėgčiau. Okay, okay. Man atrodo, yra pora diktatorių, taip sakė. Ne. Patinka man gyvūnai. Ir įrodymas. Parašiau eilėraštį be globio šuniuko svajonę šaltą žiemą. Taip. Tai po posmelį turbūt, ne? Davai. Tai kas pradedam? Galiu aš pradėti. Važiuojam. Prašau. Žiemą aš žiūriu pro langą ir matau šuniuką margą. Nelaimingos jo kelias liūdno žiūri į mane, tarsi sako, alkanas aš ir sušalęs, kas išgelbėtų mane. O man liūdna pasidarė, kai žinau, koks jis sušalęs, nelaimingas kreipiasi mane ir nueina savo gatve. Bėgu greit aš pro duris, su viltim, kad jis sugrįš. Šuniuko akise įsižiebė viltis, tuo jam džiaugsmo ašarą nukris. Tuo metu aš pajutau, kad jo širdelė plaka vis dažniau. Rodos alkio nebėra, o šalta žiema vasara karšta. Virto vasara karšta. Aš prisipažinsiu, irgi apsiverkiau kelis kartus skaitydama šį eilėraštį ir parašiau jo interpretaciją. Ok. Norėčiau ją ir paskaityti. Gerai. Gal šį kartą aš pirmas. Davai. Goda Dainoravičiane, mergautinė pavardė Kujevskytė. Gerai. Viena iš nedaugelių Kauno rajono kūrėjų moterų, palikusių ryškų pėdsaką 21 amžiaus lietuvių literatūroje. Darbo dama 10 jį parašė kūrinį Beglobio šuniuko svajonę šaltą žiemą, kuris, kaip galima įtarti, yra eilėraštis apie Beglobio šuniuko svajonę šaltą žiemą. Dainoravičienei nesvetimas žmogaus nutolimo nuo gamtos ir prigimties pabrėžimas, kvietimo sustoti ir įsiklausyti į save motyvas. Beglobio šuniuko svajonėje šaltą žiemą autorė, kuri tampa pagrindiniu eilėraščio veikėju ir eilėraščio žmogumi, neatsitiktinai kelia žmogaus dominavimo prieš gamtą ir iš to kylančias atsakomybės klausimą ir tarsi verčia mus rinktis, išgelbėti ateisi šunelį ar ne. Tačiau ji, kaip ir mes, kelyje į moraliai ir etiškai teisingą pasirinkimą turi kliūti. Langą, pro kurį žiūri. Tai yra savo pačios pasyvumą, kurį privalo įveikti. Lango motyvas ilgą laiką buvo labai dažnas autorės kūryboje, pabrėždamas jos atskirtį nuo išorinio pasaulio. Goda yra tarsi stebėtoja, kurios tikslas įspėti mus apie tai, kas nutiks sąryšyje su tuo, kas jau buvo, ir įgalinti mus, skaitytojus, veikti patiems. Labai svarbu, jog šiame eilėraštyje poetė pirmą kartą savo kūryboje įmasi iniciatyvos.
įveikusi fizinį barjerą, duris, jie pasiryšta išgelbėti viltį praradusi ir todėl jau nueinanti gatvę šunelį. Būtent šiuo metu dinamiškai lėra širdvė pasikeičia ir iš šaltos ir atšiaurios žiemos virsta šilta ir tarsi apkabinančia vasara. Eilėrašio žmogui pajutus, kad gyvūno širdis vis dar plaka, tai iki šiol neišaiškintas motyvas ir didžiausia palikta mislė autorės kūryboje, nes šunelis su neplakančia širdimi nebūtų nei priejas, nei nuėjęs nuo gražos namo. Nei taip. Eilėrašio žmogui ėmus veikti, atrodė, kad viskas pasikeitė, tačiau problemos iš tikrųjų neišsisprendė. Šunelis vis dar jautė alkį, o Goda jam maisto taip ir nepasiūlė. Mat, kaip paaiškėjo daug vėliau, poetė visą laiką karštai nekentė šunų. Daunoravičinės kūryba nuolat stebina, o gyvi išsireiškimai, turtinga kalba ir meistriškai keičiama eilėrašio erdvė, bei nenuspėjamai kintanti eilėrašio žmogaus pasaulėžiūra, padaro ją ne tik vieną originaliausių, bet ir įdomiausių posovietinės Lietuvos poečių. Puiku. Nerealu. Žiauriai puiku, gerai. Labai gerai išanalizuota. Reikia turbūt kažkokių klausimų užduoti, nes Jonas iš esmės gina interpretaciją savo. Ar mes turim kažkokių Jono interpretacijų? Ar galėjo namas reikšti kažką kitą, namus, kuriuose jinai yra? Jeigu tiesiog paprasta būsenas pasikeitė. Galėjo reikšti ir galėjo sužeistas šunelis namo išorėje būti jį pati. Uh-huh. Ir jį suprasdama, kad jau turi išeiti iš tėvų namų, taip, gauna labai aiškiai kliūtį. Coming of age. 10-metė Goda. Taip, taip. Gerai. Gerai, kodėl pritempiame maistą? Yra aiškiai eilėse parodyta, kad jo širdelė plaka vis dažniau, rodos alkio nebėra. Tai reiškia, kad tu, kai susijaudini, kai tu jauti džiaugsmą, tau praranda visi dalykai tokie kaip maistas, kaip gėrimai ir taip toliau. Tai nereikėtų šitą kišti, plus nereikėtų kišti Daunoravičinės. Manau, šunelis nemasto tokiam dimensijom, jo, kaip tu ir šunelis arba jaučia alkį, arba nejaučia. Taip, šunelis tik atrodo, kad kaltas yra prieš tave, kai guli. Jis tik jaučia baimę arba... Okay. Kažką nori šiaip gauti. Čia yra tikra istorija, aš prisimenu, kad šitas eilėraštis buvo parašytas, kai tikrai tai buvo, ir tam šuniukui aš vis dėlto daviau pavalgyti. So suck on that, old boy. Ir aš nedaug tai ko ne parašė. Suck on these titties, boy. Todėl, kad nesirimavo, bet aš jau nesu tokia bloga. Ir nesu dar kartą sakau Daunoravičinė. Pažiūrėkim, kokie tu esi pagal mano teksto suvokimą. tai yra... Kaip ir pastebėjome, poezijos kūrinys ir eilėraštis. Sunku nusakyti epochą, galime tik iš autorės gyvavimo laikotarpio numatyti, jog tai modernistinis laikotarpis, bet kūrinio veiksmas gali vykti bet kada. Svarbiausia tai, jog kūrėja Goda išgyveno ryškią gailesčio emociją ir ji yra amžina, todėl laikotarpis čia nesvarbu. Kūrinyje naudojama eiliuota kalba, kurios pagalba išreiškiamas santykis tarp pasakotojos Godos ir nelaimingo šunelio, kuris kažkokiu būdu į ją kreipiasi, kas teksto interpretuotojai man kelia įtarimą, jog šuo yra kažkas daugiau. Pasakotojas santykis su pasauliu yra tik simbolinis, nes žinome tik apie jo temperatūrą, kuri yra šalta, o Godas namuose, primeskime, šiltą. Turime aišku komforto ir diskomforto santykį, darau prielaidą, jog Goda norėtų įsileisti šunelį pas save, tačiau kažkodėl negali. Turinyje nėra daugiau autoritetinių personažų, kaip štai kurios TikTok biografijoje minimas tėvukas, kuris galėtų logiškai uždrausti šunelį užeiti į namus. Goda pati daro pasirinkimą šunelio nepasikviesti. Šunelis, nors ir nupieštas suvargęs, jis atpasakojamas kaip margas, kas rodo egzotiką arba net grožį. Štai kodėl aš renkuosi manyti, jog Goda šneka apie išsiskyrimą su vaikinu, kuris paskutinį kartą atėjo pas ją iki namų. Auto neturėdama kur padėti nuoskaudos, nes tėtis santykių neuždraudė, tai padarė jį pati, viską išlėjo į eilėraštį, kurio pabaigoje paaiškėjo, jog jis vis dėl to pas jį sugrįžo. Kokį šiaučių Godą sugebėjo rasti toj užkaudėj, kurioje jį gyveno, mes į eilėraštyje nesužinome. Godo, kaip tu pati paaiškintum šitą eilėraštį? Gal, vat, labai fainai. Jo. Visą laiką būdavo, interpretuojam visokas blėt salomės nerės kūnės. Jo, Cvirka, ką galvoja Cvirka? Ką galvoja salomė nerės? Paklauskim salomės nerės. Pačios salomės nerės. Tu grįžai ką tik iš Maskvos, atgėrus, atitūsinus. Mes tave pasitikom su dviem didelėm interpretacijom iš šitam tavo kūrinio. Nei viena neteisinga. Aš buvau penktokė, tyras žmogus. Tai ką aš galvoju, pamačiau šuniuką iš tikrųjų, jį daviau jam valgyt. Nu, tada jau palikau jo bėdą. Lemba, kaip aš matau ir kitos poezijos analizę čia. Tiesiog saulė leidosi į jūrą.
Senį saulę leidosi į jūrą. Aš nieko nenorėjau. Gal. Tuo daugiau pasakyti. Aš mačiau saulę, kuri leidosi į jūrą. Ne, tai yra čia jokio... Jo, story. Tai jokio čia istorija. Jokio čia kraujo, jokios partizanų istorijos. Jo. Čia nieko nėra. Čia yra istorija, kurią jūs dabar, Gžegoš, Bženčiš ir Čikevič, neturit pointo netikėt. Taip. Na, taip. Taip. Okay. Grinai literali. Ką jūs pasaiškinat. Taip pat tai buvo reali istorija ir aš, kai buvau mažytė, aš turėjau tokį dalyką. Jeigu aš kažkokią pamatau situaciją, aš visą laiką susim nešiodavau su žišu knygutę. Taip. Ir jeigu... Gerai. Ir jeigu aš, tarkim, pamatau situaciją, aš nueinu, atsiskiriu, žmonės prisimindavo mane kaip biški farykt, dėl to, kad aš nueidavau ir rašydavau. Aš labai buvau meniška siela. Tipo, man yra situacija, aš ją prašau. Aš, pavyzdžiui, mačiau, kai žmogus daro kavą ir aš parašiau eilėraštį apie laimingo žmogaus receptą. Nes aš stebėjau tą žmogų, būdama penktokę, kaip jis atsigeria tos kavos pavargęs. Dabar labai puikiai prisimenu ir jis tada pradeda, žinai... Ir lenda tiesiog Jakobs logotipą. Tik lietai, best part of waking up. Tai va. Okay. Nu, tai va, ir supranti, yra toks dalykas, kad aš viską išjaučiu realiom emocijom ir tada surašau jas viską ant popieriaus. Lygiai taip pat aš darau su TikTok'u. Taip. Taip, aš pamatau situaciją. Viską, ką jūs matot mano TikTok'e, žinokit, kad aš tai patyriau. Kad arba mano tėvukas tai yra pasakęs, arba kažkoks marozas yra prie manęs priejas. Ir aš visą tai darau kita forma. Mhm. Neberašau eilių, bet taip padarau kontentą, kurį jūs matot. Taip. Perteiki savo patirtis. Taip. Ar tu galvotum būti kada nors profesionaliai poetė? Niekada apie tai negalvojau dėl to, kad aš nustojau tai daryti. Tai dabar vėl grįžti. Aš manau, kad tai yra vis tiek viduj esantis kažkoks talentas, bet dabar, kai jūs paskaitėt, pradėjau abejoti, nes jeigu ir jūs tą patį galite, nu, tipo, taip gražiai surimuoti. Nes taip veikia, nes yra vienas žmogus rinko ir reiškia kitų nebereikia, žinai. Taip veikia. Pasakyk tai visiems didžėjom. Tai va, tai ne, iš tikrųjų nėra tai, kad čia būtų vat, man dabar aktualus dalykas, ką aš norėčiau tęsti, bet būtent tuo momentu, kai aš buvau penktokia, šeštokia, septintokia, tai buvo mano gyvenimas ir aš labai džiaugiuosi. Okay. Tai šioje vietoje, nesvarbu, ar tu norėtum būti profesionali poetė ar ne, galim pašnekėti šiaip apie profesijas ir apie vieną jų, kuri yra mūsų drauguose Ovoko. Taip. Apie kokią profesiją mes šiandien šnekėsime? Developerio. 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 Ok. Developerio cruise. Sėdi developeris. Sėdi. Įsivaizduokim, kad aš tas developeris. Davai, tada gerai, tu sėdėk. Jo, bet padaryk, kaip tu įsivaizduoji, kokia kūno kalba būtų developerio? Čia developeris, taip? Baranausko. Baranausko developeris. Gerai, sveiki developeri. Labas. Girdėjom, kad labai gerai developinat. Ir developinat geriau nei kiti. Jo, nespardot šunų, nepriklausot jokiom marginalų grupėm labai stipriom ir dar normaliai dirbat. Gerai girdėjot. Buvo raudonai pažymėta, kad esat koki, tai ir pasitvirtinam. Čia yra mano kolega Jonas, sveiki atvykę į Ovoko. Sveiki. Bandysime, kaip gal turite kokių klausimų? Mūsų kandidatų. Aš turiu klausimų apie jūsų darbo patirtį. Jūsų CV parašyta, kad jūs gimėt kelintais 2001 metais, taip? Kaip gal jūs... taip, gal ne. Parašyta, kad gimėt 2001. Kaip gali būti, kad jums yra 20 metų ir jūs jau turite 18 metų darbo patirtį skirtingose įmonėse? Ar jūs pradėjo dirbti nuo 3? Nu tai jeigu tu nori kažkokį klausimų, manęs klausti, ateik atsisės čia, pasikalbam normaliai, ko tu ten slepiesi, atsisėdė su to kompu. Sėdės, pasišnekam, aš tau atsakysiu klausimus. Okay. Skamba labai asmeniškai. Skamba labai asmeniškai. Ne tai, kad būtinai. Bet buvo parašyta pas mus, kad skambės labai asmeniškai. Jo, jūsų charakteristika. Jo, patys kalti. Patys okay. Kalti, mes jūs pasikvietėm nepaisant to. Jo, nes mes darome interviu atsakingai čia naisovoko. Taip pat savo motivacinio laiško dalyje tiesiog pripaišėt kryžių žemyn galvą. Kodėl? O kam paišyt rutuliukus? Geras tiesiai iš arklio burnos. Geras klausimas, taip. Iš arklio burnos, čia interpretuojate. Tiesiai iš žmogaus. Gerai. Turiu klausimą dar vieną. Kodėl prie išsilavinimo grafoje yra parašyta ne tavo reikalas? Jo. Ne tavo ir nereikalas. Jonai, aš pasikartosiu. Ir dar vienas klausimas tuo pačiu. Kodėl žalingi įpročiai parašyta kas tu mentas? Jo.
Jonai, tu man, jūs, ponė, neįrodysit man, kad jūs nesate mentas, kol jūs nesisėsite čia šalia manęs, aš jūsų neįmatau, girdžiu tik jūsų balsą, inteligentišką, gražų, nieko jis mane sako. Noriu pasišnekėti kaip du biznieriai, kaip tu žmonės, kurie supranta savo amatą, sėdam, šnekam. Okei, okay, ir dar vienas klausimas yra, jūs pridėjote nuorodą į jūsų portfolio ir ten tiesiog veda video, kur vyras sako, eik tu nachui, tu Lazauskinė. Ne ta nuoroda, padėjote viskas. Tai žinokit, netinkat mums, mums reikia, kad dirbtų žmonės, kurie šneka ir nepaišo kryžių savo motyvacinius. Nes mes kuriam tokią bendrą darbo atmosferą, kurioje viskas labai... Sveiki! O. Sveiki. Sveiki. Kas čia pas mus atvyko? Developeris. O, mes jūsų laukiam, prieš jūs buvo atvykęs kažkoks zanūdas. Jo, kažkoks, kur kryžius paišantis, Lazauskienių video dedantis. Išsigimėlis. Visus aplinkui mentus už paprasčius klausimus apšaukinėjantis. Žmogus, kuris atrodė taip pat kaip jūs. Tai, ačiū Dievui, kad aš atvykau. Okei. Okay, kuo jūs geresnė už prieš tai išėjusiu žmogų? Papasakokite, kodėl jį išvarėte. Aš pasakysiu, dėl ko tada geresnė. Jis man pasakykite. Tai aš teisingas papasakosiu visus dalykus, sakys, aš taip nedarau. Būtent. Tai gerai. Super, jūs galėtumėt irgi dirbti šito industrijoje. Toliau. Aš esu kažkur integracijai, kur dar nesubūrės. Kada į studentų atstovybę atvežė amfos? Jo. Tai kada išvež? 1964. Okei. Okay. Kada ją išvež? Galbūt taip, galbūt ne. Okei. Okay. Šito negaliu atsakyti. Jeigu jau gimė berniukas ir tada mergaitė, svarbu trečio vaiko lytis? Ar tokius klausimus turėtų žinoti developeris? Būtų malonu, kad atsakytumėt mums šiaip, čia žmogiškas. Tada dalykas. Taip, ganėtinai svarbu. Jeigu dvi mergaitės, bus mergaitės tikrai tokios linksmos, gražios, savim pasikitinčios. Jeigu bus du berniukai, bus ta mergaitė užduhinta. Tokia. Tarakonka liks. Taip. Okay. Skamba kaip iš jūsų kažkokios asmeninės patirties. Okei, okay. Antras kartas šiandien Ovok ofisuose, kai buvau norėtas nudurti, tai ir ačiū ir jums tada. Ačiū labai, kad skirėte mums laiko. Mes tada ieškosime toliau developerių, IT specialistų ir specialisčių, dizaino specialistų, media buyerių ir apskritai visų visų žmonių, kurios galima rasti čia video aprašyme apačioje, paspaudus nuorodą jobs.ovoko.com. Taip. Kur bus sukurta jiems gera ir joms darbo aplinka, bus mokamas geras ir tikrai geras atlyginimas, bus prinokusių avokadų, bus kačelka ir bus geras vaibas tarp visų, nes žmonės tiesiog visi draugaus. Tai žodžiu, super. Nu, kažkada gal kažkas ateis pas mus įsidarbint, žinai? Tikrai taip. Taip. Okei. Svarbi tema, svarbiausia pati. Sakyk. Godos. Pasimatymų gyvenimas. Prašom, update'ą. Meilės gyvenimas. Meilės gyvenimas. Ką tu, amore. Bet tai amore. Čia tas pats. Čia... Pasimatymai, tai yra ieškojimas. Meilės be pasimatymų. Meilės, o meilė tai yra, nu... Ką, update'as? Taip. Nesakysiu nieko. Tai, kaip supratom, reiks patiems sukurti. Goda atsisako sukurti tikslius įvykių atpasakojimus, bet esame mes, crime scene specialistai, kurie nustatom, kad kerštingas vyras žmoną nužudė su beisbolo lazda, su golfo lazda. Tai mes pagal tai, kaip viskas yra, kokia yra scena, mes galėsim išsiaiškinti. Bandom. Ir kol mes aiškinsimės, Egis gyvai darys, kaip mūsų komisariato dailininkas, jis gyvai darys fotorobotą žmogaus. Taip. Ir matysit viską vaizdas, vaizdu vaizde. Jau labai... matom temą, nes ir mus buvo pagrobę, atrodo, kad ir tavo taip. Bičio pagrobė. Ir labai paprašysiu žiūrovų, jeigu kas nors pagal šitą fotorobotą rasit žmogų kažkokį, taip. Prašau, parašykit man į Instagram ir atsiūskite jį. Gerai. Aš pažadu jums viskuo. Silipiuką. Ir tikrai pažadu, kad jeigu rasit man kažką panašaus, aš tam žmogui parašysiu ir susitiksiu ir kitam podcast'e jau galės papasakot kažką apie mūsų taip. Kažkokį bendrą. O jeigu nerasit, atsiųskit Godai balso žinutę per Instagramą, sakydami makak, makak. Makak, makak. Tai ta proga galime sukurti. Prašyčiau. Duotą į veidą. Apolono veidą. Ir žmogų, kurį čia ir dabar matysite mūsų ekrane. Egi, sakai, kada būsi pasiruošęs. Gerai, tai pradėkim nuo tavo vaikino plaukų. Ok. Kokie jie turėtų būti? Gerai. Kokios spalvos? Gerai.
Oi, kaip man patinka čia dabar. Gerai, man labai patiktų man bun. Labai gražu. Aha, kuodas. Jo, kuodas, čia išskusta, čia yra kuodas. Mhm. Spalva tik tais tamsi. Mhm. Jeigu šviesi, turi būti labai gera asmenybė. Koks skirtumas asmenybės? Nu, kad atpirktų dėl to, kad man... Eigis tiesiog verkia nerasdamas man bunas. Eigis tiesiog man bunas visus skrolina. Tai tegul, tai gerai. Ne, pavyzdžiui, aš niekada gyvenime nesu deitinus blondino, apskritai per visą gyvenimą ir niekada nesu susižavėjus. Vieną kartą tai buvo. Tai va, tai žodžiu, vieną kartą susižavėjau vaikinu blondinu, kas buvo man labai keista, nes tai yra ne mano skonis. Tai buvo klaida. Tai nebuvo klaida, tiesiog tai buvo vienkartinis dalykas. Man matomai daugiau nepasikartos. Tai buvo finalinis šiaudas ant kupranugario nugaros. Grinai tas. Tai buvo veiksmas tave pasukęs taip, padaryti tai. Kitaip sakant, mano skonis yra brunetai. Jeigu atsiras toks dalykas kaip blondinas ir labai mane sužavės, nu, tai might be. Bet jeigu blondinas su menbanu, machine gun Kelly. Jisai pats man nėra gražus. Yra? Nėra. Nėra, Machine Gun Kelly negražus. Jo. Šis jaunas šviesių plaukų. Jis yra pagal, supranti, kiekvieno skonį. Vat, pavyzdžiui, tam tikrai žmonių merginų auditorijai jis labai labai gražus. Mhm. Bet, pavyzdžiui, man ne. Ok. Kaip sekasi, Egi? Gerai, cool. Arba tamsus plaukai tiesiog. Tamsus plaukai, nesvarbu kokie, arba man bun. Okay. Akys. Kokios turėtų akys. Būti akys? Mėlynos, tik tais mėlynos. O apie dydį. Atstumą tarp jų, ar jos būtų toliau viena nuo kitos, arčiau viena su... Ar jos galbūt primintų kažkokias tai rasės žmonių jo. Akis? Aha, šiaip man labai patinka priešingybė. Kai aš renkuosi savo partnerį, man labai gražu yra, kai jis turi kitokias savybės negu aš. Aš turiu apvalų veidą, aš renkuosi skulptūringą veidą. Aš turiu didelės akis, aš noriu šiek tiek sauresnių tokių į aziečių pusę. Turim, užsikabinkagi, negi. Taip. Lygiai taip pat su asmenybė. Jeigu aš kažkam esu gera, aš noriu, kad kitas žmogus būtų geras tame, tai mes galime pasikeisti. Manęs netrauks niekada žmogus, kuris atrodys taip, kaip mano brolis su manim sudėjus, kad mes būtų labai panašus, žinai? Mm-hmm. O koks atstumas tarp akių didesnis negu įprasta ir vidutinis ar mažesnis? Žiūriu dabar į tavo ir galvoju, kad toks tiktų. O tai koks tavo jaunai normalus pasakys? Žiauriai mane... didelis. Aš matau abi pusės, manęs negali joks plėšūnas kaip jie. Jonas triušio lanką turi. Nesvarbu, tai yra tik detalės. Biškį pavaidink akis, Egi. Bet šiaip gražu labai mėlynas akis, tik tais nerudos. Rudos yra taip šlikšto man. Cool. Sėdi ruda akis Anatolijus. Tai aš irgi. Godas fotkė apibriešta širdim, va taip ar plėšė lietai. O kodėl šlikštų yra rudas akis? Negražu man tiesiog. Tiesiog negraži spalva. Aš dėjausi kažkada mėlynus lešis, bet mano akis yra labai jautrus ir nepriemė. Bet aš, atėta. Jeigu galėčiau sėdėti, aš vaikščiau su mėlynu akim. Man rudos akis yra negražu, bet aš neheitinu. Tipo, kai turi kiti žmonės, viskas ok, žinai. Labai įdomus dalykas. Jo. Man labai ne. Kažkur girdim, kažkur skambina yra, Jungas. Kažkur tai skambina Jungas. Taip, toliau. Toliau turime nosį. Nosį. Taip, kokia turėtų būti vyruko nosis? Mhm. Mažiukė. Mažiukė nosytė, nes mano tokia irgi didelė, bet norėtųsi, kad jinai būtų tiesi tokia. Žinai, o tai va. Mm. Ai, supratau, kaip iš Grinčo tų... Kalėdų. Grinčio kalėdų. Iš Grinčio kalėdų. Ne, tiesi tokia graži. Be jokių tokių. Ai, be jokių kuprelių. Taip, be kuprelių. Ne, tiesi nosytė, kuo mažesnė, tuo geriau atrodo. Ok, mažytė, nosytė. Kuo mažesnė, tiesi nosytė, be jokių kuprų. Taip. Pavyzdžiui, tau aktorius Vincento Caselli būtų negražus. Nežinau. Per tą laiką, kol bus surasta nosis, yra Vincento. Va čia tai mano tema, va čia tai man patinka šitą vietą. Tai tau šitas nepatiktų. Ne. Gerai. Cool. Kokia yra jo burna? Jo. Taip. Bet kol šnekam, tik aš noriu pasakyti, kad nėra taip, kad man išvaizda čia... Kad... Daug reiškia, nu, nepareikš... kad tau tu iš... Neparodin manęs, kad čia, o dieve, nosis kokia maža arba didelė, tai jau nedraugaučiau. Nu, tipo, čia tiesiog kalbam apie idealą, okei? Okay? Taip. Kad su kitokiais nedraugautum. Burna. Kokia burna? Burna ar lūpos? Lūpos visa burna. Juicy, okei? Okay? Juicy lip boy. Tiesiog didelės lūpos, kad būtų ką... Tai manau keisk rasę senį. Ten toną galima pasiesi. Ne, palauk. Pasakė, ir aš matau, taip visi kažkai atsisuka ir taip...
Taip, draugai. Ne kokios juoda odžio lūpos, bet ladies and gentlemen, we got them. Proporcingos tos rasės žmogui didelės lūpos. Pavyzdžiui, Dominiko lūpos yra... Ai, čia mes net apie baltųjų rasę šnekam? Tai palaukit, international čia yra, čia mes lipdom ne lietuvių, mes lipdom vyrą kažkokią. Dominiko lūpos yra didelės, tai yra gražu. Taip. Taip, bet pavyzdžiui, tokios lūpos yra good. Okay. Kad tai nebūtų tiesiog su liukai. Suras gal tada Dominiko lūpas? Nebūtinai gal. Įdėkime kažkokias kitas, gerai? Norėtų įsisirkti Dominiko ne, lūpas, įdėk Dominiko lūpas. Visma, aš taip nesakiau. Okay. Ne, įdėkime tiesiog ne Dominiko, bet tiesiog kažkokias didelės lūpas. Taip, Dominikas toli nuo tos rasės, kurios lūpais jie. Nedėk Dominiko. Kaip Jonas su manim... Gerai, nebetęs iš tos. Nedėlė ne vyruką. Koks turi būti vyruko žodžiu? Ar plaukuotas veidas ar ne? Nuskustas švariai trūpas. Visiškai nuskustas jokio plaukelio. Antakius tik palikta aišku. Eki, bet tu su ūsais įdėjai vyrą. Tu ką tik palikai vyrą su ūsais. Tom Selleck'ą. Pa, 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 pa. Aš veido plaukų nepripažįstu. Ir patamsim. Jie duria, jie yra tiesiog niftemų. Gerai. Arba, jeigu jau taip gaunasi, kartais būna, kad antros dienos, pavyzdžiui, kaip baumilas barzdytė, žinai, ta tokia, kur tipo, jinai dar tavęs nedurs, jinai kažkiek tokie jodų taškiukai. Tėčio bučinukas bus. Nu va. Visi esam ten, kur esam jau dabar. Patys visi ten atėjom. Jūs žinojat, kur perkat biletą. Jo, tai splash zonoje esam. Jo, tai va. O, jau man, jau aš noriu jį pamatyti. Gerai, ir... Jūs man keliat hormonus. Žandikaulis dar. Žandikaulis. Ai, dar žandikaulis čia ir yra. Aštru žandikaulis, ar ne? Aštru žandikaulis, kadangi, kaip ir sakiau, priešingybė mano apvalus, aš noriu žandikaulio aštraus. Ok. Ar turime rezultatą? Kol kas turime bičio su dideliu pagurkliu. Tai... Ne, turim rezultatą, turim. Manau, kad pavyko fotorobotas. Gerai, dabar testinam. Jonai, jau kažkiek mane pažįsti, dabar matai, kaip manai, ar man toks bičias iš tikrųjų nuo širdžiai patiktų, ar gavus kažkoks prikolas? Manau, kad patiktų. Davai, pažiūrim, įmes kiek jį. Dar klausimas, ar mes jį galėtume rasti? Štai. Aš žinau labai vieną konkretų bičią, kuris panašus į šį, kurį tu apibūdinai. Ir jis, prasme, jis turi sex tape'ą netgi, jeigu tu norėtum. Labai gražus vyras. Nu, matai? Toks modelis. Taip. Visiškai. Labai gražus vyras. Modelis. Ir nebereikia nebesiūskit, nes žinau, kas siūsit. Ok, sukūrėme Godai jaunuolį, sukūrėme, gal tai ir pagyvenęs vyras, tiesiog labai išsilaikęs, nežinome. Bet ką mes žinome, kad tau jis patinka. Taip. Labai. Tai tu jį norėtum paguldyti į patalus ir duoti the whole business. 9 yardus nuvaryti, nustumti kaip plūgą. Norėčiau, neslėpsiu. Austriam jo krantą užmėtit. Tiek šiuo metu turiu epitetų, kurie nebepradėtų eiti į žeminimo teritoriją, kai pradėtų, pepūsti dūdą. teritoriją, tai, bet jį reikėtų paguldyti patalus. Į kokius? Į napsį. Teisingai. Tik į napsį, nematau kito varianto. Taip, napsį, čiužiniai ir apskritai kita jų produkcija yra tas dalykas, kurį aš naudoju, kurį Jonas naudoja ir mūsų kurį aš naudosiu su to bičiu. Taip, kurį tu naudosi su to bičiu ir... Mes nusipirkom naują lovą su visma, tai realiai mūsų visos pagalvės dabar napsiai yra. Mes dar ir nusipirkom jų. Ir turim dar vieną iš perdirbto plastiko pluošto, kurie yra, tu žinai, kad nevalgo dabar ryklys kažkur tai bonkės. Aš miegu, jinai švari, graži, tvarkinga ir tik tai propkė sunku atsukti, kai nori papildyti šitų plunksnų. Taip visma daro? Aš taip darau dabar, nes man gėda dėl blogo bairio. Bet čia buvo geras bairis. Ačiū. Napsi, su šitu bairiu. Jonas mane sugražino. Su šitu bairiu galėtum, jeigu atsigultum į napsi čiužinį, į napsi patalus, šitas bairis tavo netrukdytų mėgot. O, tai tada žiauri geri patalai. Jeigu gali su war crime'ais mėgot literaliai, kaip dievas per kai kurios žemės įvykius, istorinius, tai reiškia labai gerai mėgi. O jūs galite sutaupyti labai daug pinigų irgi naudodami sinapsį. Eikite į jų webą ir dabar jau prasideda didžiulis jų išpardavimas.
jie sako juodojo penktadienio, bet iš tikrųjų iki lapkričio 30-os galėsite nuo juodojo penktadienio apsipirkti su 60% nuolaidą. Tai yra, nu, belekas. Mes kažkada irgi čia atsimenu Napsė atėjo su savo nuolaidos kodais, tai ten gaunas, kad jie ten tau dar turi maikę padovanot, kad tu paimtum iš jų. biški pagražino pinigų į kortelę, perkant. Jo. Taip, tai eikite, nuorodą video aprašyme pačioje, nepamirškite ir apsilankyti per juodąjį penktadienį, yra webas, tam tai nereikės grūstis ir, nežinau, tempti už plaukų niekam, kad įsigyti, o mes darysim lygiai tą patį, ne? Taip. All right. Turime tik tokų. Apžvelgsime savo feedą. Visi tie, kas siunčiate visokius savo video mums, aš jau supratau algoritmą, kaip mes veikiam su auditorija, nes kai pradėjom daryti šitą laidą, mane tiesiog pradėjo spamint TikTokai žmonės. Mes rodom savo feedą, žmonės rodo savo. Mes tiesiog gaunam grįžtamą į ryšį. Va, kas čia vyksta, tai supratau. Ačiū. Siūskit toliau. Labai smagu, kad interaktinat su mumis. Labai smagu, kad pats pradėjai kelti. Taip. Taginkit mane visokiose video, aš juos pareaguosiu. Jeigu norit, kad pareaguočiau kokį nors video TikTok'e, dėkit man at ir aš įvertinsiu, ar jis jokingas. Ir tuo pačiu netaginkit jau manęs tiek daug, kad parodykit Jonui, parodykit Dominikui. Galite privačiai parašyti Dominikui ir jis pareplėins. Ir pasiekit mane TikTok'e, šliurkotis su SH priekyje. Taip. Taip, labai įdomus kontentas. Taigi, Jona. Goda, ar norėtum pristatyti pradžiai savo TikTok'ą pirmai? Okei, šiaip mano feedas šiuo momentu yra ant tiek nuostabus, vėl susitvarkęs. Vėl visi trendai, ką aš noriu matyti, nėra kažkokio nesąmonių, labai labai tvarkingai, bet šiai dienai aš paėmiau vieną temą. Man labai artima, tai yra tėvukas. Tai aš kviečiu jūs visus apžvelgti skirtingus tėvukus. Delicious. Taip. Sekundėlė. Hey guys, how's it going? Doing a fundraiser. Baseball, huh? Okay, awesome. What position you play? Shortstop. Nice. What about you, buddy? Oh, you're a pitcher. You throw some heat. Okay, all right. Hey, Dad, how you doing? Starting up young, huh? All right, I love to see it. Actually, guys, I left my wallet in the house. I'm gonna go grab it, okay? Just stay put. All right. Hey, Karen, where's my wallet at? Tai va, tai šitas yra amerikietiškas labai tėvukas, ar ne? Taip. Labai smagu yra žiūrėti tuos skirtingus, dėl to, kad metai kaip ir tie patie, bet tipo skirtingų kultūrų, skirtingų šalių yra skirtingi tokie personažai to tėvuko. Tai va, šitas labai įdomu buvo, nes, pavyzdžiui, lietuvių, nu, pavyzdžiui, aš negalėčiau releitinti. Visi tėvukai vieni kitas. Atsimenat, buvo toks multikas Kapitonas planeta, kur būdavo meilė, vėjas, ten buvo keturios stichijos. Jo, ir viena iš jų meilė buvo ir sueina tada į Kapitono planetą. Tai visi šitie tėvukai sueina, ta padaro tobulą tėvuką. Na, tai va, tai dabar pažiūrim kitą. O. Pats apšiltinimą dėjau. Pats visas lentuts, viską. Visi kambariai, kuriuos matai, viskas mano darbas. O ką tu esi rengis? Ką esi padaris? Jo, dar kitką mes su tėvu neseniai namą pastatėm. Aš pusę darbą padariau, iš tikrųjų. Aš baigiau statybų inžineriją. Bet girdėjau žvejot nemėgsti, sakė. Oi, ne, ne, labai patinka, nes seniai laimėjau čempionatą žvejybos. Sartuose. Girdėjau teis neturi. Motociklą tik tai neturi, bet visas kitas kategorijas baigiu išsilaikyti. Blėt, nerastė. Ką tu pisi protą mano? Viską turi, blėt. Viską moko, nahui. Ką tu man pisi protą, blėt? Kur žolė laikai? Kur narkotikai? Ar tai tavo tėvukas arčiau yra šio tėvuko negu ano? Blėt, bet šitas žiūri geras. Tikrai nuo širdžiai. Vat vienas iš tų, kur jau pasižiūrėčiau ir sakyčiau, konkurentas labai labai geriau už mane padaro tikrai. Labai labai jokingas jisai iš savęs ir gerai. Vat, pavyzdžiui, mano tėvukas nėra toks agresyvus. Automatiškai man nesinorėtų daryti tokio kontento. Nu, taip. Bet, tipo, irgi lietuviškas, bet labai geras. Ir jisai daug su šitu personažu įkėlęs. Ir dabar aš jaučiu stresą. Aš jaučiu stresą, kad tai gali būti mano konkurentas. Tu esi kaip pirmieji burbuliniai vafliai
Palangoj ir staiga atvažiavo kiti. Pirmas kebabas Kaune. Aha. Jo. Tik Dionerio ir tada ateina Dodžia, kur visi pradeda mėgti labai tą Dodžią. Ir, tu sėdi, tu pjaustai tokį didžiulį mėsos gabalą ir tu atsisuki. Tikros ir, mėsos gabalą. Jo, gabalą ir važiuoja tikras turkas. Pro tave į tokią kitą parduotuvytę. Ir tu... Jo, ir aš jaučiu, kad viskas. Degu. Bet šiaip iš tikrųjų labai maladėts. Labai... Kiek rašo jam? Jeigu taip rimtai, tai... 10, nu žiauriai man jokinga, dėl to, kad jisai su tais ūsais visų pirma, visų antra jisai pats bičas, nu tai geriau žiūrisi negu pana parodijuoja tevuką kaip aš, tiesiog vizualiai geriau žiūrisi jo tas personažas. Bet tavo tame pointas ir yra, kad vizualiai nesižiūri, taip. Nes tavo komedija yra tame, tu kad disonuoji. Tu būdama smulki pana tevuką. Tu esi lojantis šuo, lojantį katė, skambi taip, skambi taip lyg nesuprastum. Nu, suprantu, ką aš turiu omeny, ką jūs turite omeny, bet labai labai geras. Gerai. Aš dažnai lietuvių kontento negeriu, pastebėjot. Jeigu aš turiu kažką apie lietuvių kontentą pasakyti, aš dažniausiai arba nutyliu, arba kažką negatyvaus. Šitas bičas man labai patinka. Ok, Emilija Jokubai, jeigu girdėjai, Goda tau siunčia feromoną. Feromoną. Ta kaip, kur tau dabar akis turėtų susiraibuliuoti ir turėtum atskristi. Gerai. Tata, can you go buy more tissues? Oh, Lobre, you think I'm made of money? Why would I buy tissue when I have? I get. He wants me to waste money when I have good tissue. Tissue. Ah, Tata, you need to buy more soap. What kind of soap, bre? Move. So, Tata, is there any more paprika? All of it! Atrodo, kaip kažkas ką insultą patyrė žmonės, jo, mato. Čia yra pigi, man tai ne. Ok, tai leiskit paaiškinti. Šitas bičas parodijuoja, yra nu vienas populiariausių, kalbant apie tėvuko personažą, Balkan Dad. Mhm. Tai įdomu. Labai blogai tą daro. Bet čia visi tie dads. Ir čia tas toks, jisai setupina ir tau aišku, koks bus jau atsakymas. Ir toks... Jis visiškai nestebina, nes kaip pamačiau prie muilo, iš karto buvo aišku, kad įpils vandens. Jo, ir kaip pasakė, ar dar yra paprikų, tu žinojai, kad atpjaus ploniau. Ok, sutinku su šitu dalyku, bet vis tiek įdomu buvo pasižiūrėti po skirtingus tos. Pirmas, antras, trečias, jie visi skirtingi, bet visi tėvukai. Važiuojam ketvirtą. Teisingai, visi skirtingi, visi tėvukai. Jo. Prisiduodu. Visiškai tėtis. Tu irgi tai darai? Visiškai. Tu irgi tai darai, Dominikai? Aš nenorėjau iš pradžių šuns ir kažkaip... Nu, nes tu nekenti gyvūnų. Aš labai myliu, bet aš ne... Nu, aš ir bijau šunų ir visa kita. Ir aš ten jau, kur yra video nufilmuoti, kur aš ten bučiuoju, knaukim. Taip, aš žinai, jau jį pakaušiu ten. Visa kita, tai. Ne, bet šiaip apskritai tėvukai, tai... Kai telefonu kalba, tai viską jie. Tai va, nežinau, bent jau mano asmeniškai. Tai įdomus buvo pastebėjimas. Ir dar vienas. Tai šitas gražus visai. Mexican Dad. Tai pirmas buvo American, antras lietuvių, trečias Balkan, ketvirtas, huevas, na, aš koks, ir penktas Mexican. Ok, tai prakeliavom pro visas svarbiausias tautas. Taip. Tietukų stadijas. Tietukų nu ir kaip agregatinės būsenos. Iš visų šitų, koks jums geriausias ir dar mano. Man tas, kur su dukra šok. Tavo, Emilio Jokubo ir serbų tėtukas nesiskiria, nes tai yra slavų tėtukai. Taip. Socialistinio pasaulio įžaginti vyrai. O kiti faini buvo. Jo. Man patiko meksikietis, kur šoko su dukra. Taip. Gerai. Ačiū labai Godai už jos feedą, už jos temą. Jonas irgi turi dalykų, serviruoja. Ar nori pristatyti prieš spaudžiant linkus? Taip, aš jūs kviečiu į kelionę po Tupervarę visatą. Važiuojam. O dievai. Pirmas klausimas, kas yra Tupervarė? Pasižiūrim video, kas yra Tupervarė? Tai yra daugiau, tai yra gyvenimo būdas. Mhm.
Supervarė gyvenimo būdas su visomis pamokomis. Bendravimu, bendrystė, savęs atskleidimu, mokymais, augimu kaip asmenybė. Tvarumas, pažintis, komanda ir patogumas. Mano laisvė augimo kulminacija. Mėgstama veikla, kuri priverčia nuolat. O, blemba, tai kiekviena parašinėlė. Gyvenimo būdas, dalykis su naujų siekių. Kas jums yra Supervarė? Ir tu va taip sėdi ir užsiemi tuo. But this is what you do. Tie patys keywordai, pavyzdžiui, siekti daugiau visą sako. Ok, visų pirma, tai atrodo, kad jom pasakė, sekta, nu dabar filmuosim, dabar pasakykit. Nu taip, nu blemba, nu čia tai kaip... Tai čia yra jų pratimas, jos sėdėjo pasirašęs, parašykit, kas yra jums Supervarė, jo. Ir va filmuoja viralą, nu. Manęs paklausti, parašyk rašinėlį, kas yra tau įmonė, aš, nu, no. Ne. Tai yra gyvenimo būdas. Jo, bet kadangi būdas. Visas šitas padarytas ant... Tai yra kvazi religinė organizacija, jos žino tiesas ir tas siekti daugiau pas jas netgi keywordsai kartojasi, nes jos žino, ką reikia pasakyti šitoje vietoje. Tai yra kaip malda tiesiog. Bet jeigu jūs galvojate, kad tai yra tik kažkokios keistos pamaldos ir vertimai pasakyti, kas yra Supervarė, tai ten yra dirbti žiauriai smagu. Ir aš kviečiu jūs išvykti į saulėtoje vakarų pietų Europą. Lamba. Negali žmonės blogo dalyko pardavinėti, kai kartu visi atostogauja, ne? Tikrai dabar nerašiau šokančių nacių fotkės. Taip. Ir jeigu jūs galvojate, kas yra Supervarė be to, kad yra gyvenimo būdas ir paskata keistis ir paskata tobulėti, tai kviečiame jūs į Supervarė receptus. Buvo keptas kotletas. Pabirėlį padarė. Bet jeigu jums tai atrodo nevertinga, kažkaip tai jūs savo kulinariją įsivaizduojate, kad esate geresni, pasakykite tai dešimtokams, kurie pakvietė Supervarė Eglę į savo mokyklą ir padarė su jie susitikimą. Prieš keletą dienų gavau žinutę, ją parašė Fabijoniškių mokyklos anglų kalbos mokytas Lukas. Ir parašė, kad jo dešimtokai nori susitikimo su manim. Su manim? Kodėl su manim? Pasirodo, jų tema yra influenceriai, o jo dešimtokia yra mano TikToko fanai. Malonu girdėti. Žinoma, influencerį aš savęs nelaikau, nes reklamuoju savo parduodamą produktą, bet kai mane kviečia, visada mielai nuėjau. Koks tai yra fucking sofistikuotas smurtas, kaip jie gudriai. Papasakau apie Supervarę, papasakau apie TikToką, gerėjausi jų jaunystę ir šviečiančiamis akimis, pliurpiau gal 40 minučių ir tikiuosi malonu. Pliurpiau gal 40 minučių. Mokiniai ne tik, kad apsidžiaugia Eglės atvykimu, bet ir nupiešė jai piešinį ir atsiuntė į namus. Ok, let's start it here. Palaikykime ekrane šį vaizdą. Atsiprašau, neatsiuntė į namus, atsiuntė nuotrauką, kad nupiešė ją. Šis žmogus, kuris paišė vaikinas ar mergina, moka pakankamai gerai piešt, kad nenupieštų tokio žmogaus. Mes matome ranką, mes matome rankos linkį, kad žmogus kažkiek supranta anatomiją. Mes matom veido bruožus ir kad nosis nėra tiesiog kelių brūkšniukai, nupaišyta nosis netgi pašešėliuota. Taip, pašešėliuota nosis ir pečiai prasideda prie ausų, va čia va. Tai reiškia, kad žmogus pakankamai supranta, kad pradėjus be kaklo nupiešų žmogo padarius pečius nuo čia, nuo ausų, tu gausi susikuprinusio baisaus žmogaus efektą, kuriam tu tarpus tarp dantų nupaišai. Čia yra net tarpai tarp dantų nupiešti, kurie yra, čia tu specialiai taip darai. O dabar prisimenam originalą, tą žmogų. Tiesiog normali moteris. Tai, bet jinai biški taip susikuprinus. Jinai biški susikuprinus. Bet moteris. Nu, moteris kaip moteris. Tai vidutinės moters išvaizdos. Taip, čia yra specialiai taip parodytas, kad atrodytų taip žmogus. Tai dar kartą, dešimtokai, nedarykit, ką darot. Labai gerbiam, bet užteks tikrai. Buvo, it's time to stop. Taip. Nu, dar vieną. Užteks. Gerai, mano, tiesiog feedas. Fidaliončius. Fidaliumbumbas. Tai man pradėjo paskutiniu metu mesti nemažai jukingų skiečiukų ir šiaip dalykų. I seriously can't with this fucking game.
Like, get me off of it. It's so bad. Like, fuck this fucking game. I don't want to play it ever again. Like, oh my god. I feel attacked. Taip, tai va. Čia yra gameris. Tada man labai pradėjo mesti, kaip gyvena kinai. Man irgi labai meta, kaip gyvena kinai. Bet tiesiog vat, jų diena kažkokiam giliam Kinijos kaime. Ar tikrai čia kinai? Geras klausimas dabar. Bet šiaip, kadangi mes žinom, kad tai yra kiniška programėlė, tu įtari, kad tai kinai. Bet gali būti ir ne kinas tada. Šiaip dar nebu... jo. Kinai. Yeah. Atrodo kinai. Nu va, tai va, žmogus gyvena, nenoriu čia užsitampyti per... Prasuk per porą pointų toliau, ką jis dar daro. Tiesiog diena nufilmuota, ne? Jo, išsišluoja, susitvarko, pasidaro valgyt, žiauriai šalta viskas atrodo. Bulės verda. Jo, kinai. Nenustepčiau, jeigu čia yra profesionaliai sumontuotas propagandinis video, nes jisai turi gražius filmavimo kampus, pavyzdžiui, kaip jisai tą impierą pjaustė, tai buvo toks kampai... teisti vaibas. Čia yra žmogus, kuris moka filmuoti, tai padarė. Ok, tada... Kaip bet tas, atsiprašau, kad pertrauksiu, bet tas lindimas kinų į mūsų feedus, nu man kažkoks kartais nepaaiškinamas dalykas. Aš, pavyzdžiui, su kultūrom visiškai nieko, nei laikinu, nei man metą. Vat kinus, karts nuo karto man... Bet labai logiška, mes jau šnekėjom. Tai čia ja. Tokia programėlė, taip. Už smagumą sumoki kinišką bet šiaip, propagandą. Bet šiaip viskas ir... Okay, man šiaip įdomus tas video buvo, kur pjaustė bulės. Mm-hmm. To be exact. Nu ir pas mane labai daug muzikinio tik to, aš labai daug su muzika turiu. Is that bacon? Oh, I stumble out of bed and I tumble to the kitchen. Pour myself a cup of ambition. Yawn and stretch and try to come alive. Tai va, mm-hmm. Labai mėgstu, man labai patinka. Okay. Muzikantus jau rodžiau, tai pas mane kaip visada muzika. Tarp kitko, čia yra trendas. Tipo pasimt lempinį kažkokį dalyką ir ant jo dainuoti. Jo, aš tokį reperį vieną seku, kuris buvo toksai džiovyklė, kuri darė tokį garsą. Ir vienas bičas pradėjo groti su kontrabosu, o kitas repavo ant viršaus. Man atrodo, gal netrodžiau šitą dalyką. Tik čia. Wow, koks geras šitas. Žiauriai seku šitą bičą, kuris... Wow, koks geras. Su beždžionyte. Čia yra TikToko sultis. Čia yra TikToko, aš esu TikToko centre dabar. Aš esu, paleis dar kartą. Aš esu vienas su TikToku. Tik čia. Vienas su TikToku. Aik tu savo. Aš turiu, tai yra the esmė. Tiesiog mažas, mielas padarėlis šalia... žmogaus, kuris kažką mielo, jokingo padaro. Visi video su to padarėliu? Jo. Visur su beždžionyte, pavyzdžiui, va šitas. Okei. Okay. Nu va. Tai čia mano irgi labai šitą metą, bet aš jį ir seku kartu, tai viskas. Jis man viskas. Ir paskutinis. Eik tu. Čia lietuvis, ar ne? Nežinau. Bičas meta tapkę, kad ryškėjo lempą, kai įsijunginėjo daro pagal bytą, jis meta ją tapkę. Ain't no money gonna go with me. Ir pradeda jį taškyt ir tiesiog šoka pagal jį. Ir šitų vy... Labai įdomu dėl to, kad mažai laikų įdomu ar lietuvis. Ronaldas remake'as, Ronaldas remake'is. Bet jo, Ronaldas remake'is buvo klasinį kontentą daro. Eik, tu geras. Labai, tikrai geras. Tikrai geras. Taip. Tai va, 5 mano tik tokiugai, jūsų feedas. Irgi labai daug. Smagus. Bet tavo tai visiškai jau sutvarkė pagal tave, ne? Taip. Viskas. O buvo kada nors, kad mane mestų? Yra išmetę porą kartų tave. Yra. Daina, šiaip, nu vis tiek mane tagina mūsų visokiuose video. Jo, tai gal nuo to.
Tai tikrai nes yra. Šiaip tavo kontentui turėtų manęs nemesti. Pavyzdžiui, įdomus faktas, mano mama turi tik tokio labai labai daug jau mėnesių, nei karto nebuvo manęs išmetę. Nei karto. Tai irgi įdomu. Nu, kodėl? Skambinam TikTokui? Nu, skambinam TikTokui, aiškinamės. Klausite. Čia jau kažkokia ezoterika. Čia jau kažkokia tai, nesau, čia jau kažkas čia jau nepaaiškinami dalykai. Jau nepaaiškinami dalykai. Tik. Kodėl pradėjom šnekėti apie šitą dalyką? Susirinkom visi, kaip visada, pašnekėti mytą. Nu, ir kūrybinė mytė būna vieni kitiem metam dalykus. Nu, tiesiog pradėjom šnekėti. Nu, ir, pavyzdžiui, Goda pradėjo šnekėti apskritai apie miegą. Daug pradėjo šnekėti apie... Tu dabar, kaip suprantam, Nemiegi šešias paras, jo, nemiegi šešias paras, kad... Kelias paras tu jau nemiegi, Goda. Vytų dievo akį. Taip, miegu Goda, kelias visas, paras tu jau nemiegi. Miegu visas, bet turiu labai įdomius dalykus, kai miegu. Tokius nepaaiškinamus. Pavyzdžiui. Miego paralyžių. Aha, o kas tai yra? Miego paralyžius. Taip. Žmogui, kuris žino, tai kažką yra patyręs. Tai labai puikiai suprantama, tam žmogui, kuris nėra patyręs, tai tiesiog reiškinys, kai tu tavo sąmonė yra 100%, jinai veikia pilnu tempu, bet tavo kūnas visiškai neveikia. Tai tu realiai, kai tipo, tu atsimerki va šitaip va, per miego paralyžių ir tu viską supranti, tu matai visą erdvę, viskas, bet vienas dalykas... Bet tai akis sukioji. Akis sukiot gali, bet jeigu tu rėksi, pavyzdžiui, nes tau baisu per miego paralyžių, tai bus toks garsas tiesiog. Kaip tarhūna buteliuko paliktą. Tiesiog, o tu rėki visą gerklę. Okay. Tai va, tai žodžiu, šitas dalykas yra labai labai baisus, kai atsitinka pirmą, antrą, trečią, ketvirtą kartą, todėl, kad tu visų pirma nesupranti, kas tam darosi, visų antrą per miego paralyžių tu visą laiką turi kažkokias iliuzijas. Ko tu labiausiai bijai, Sleep paralysis demon. Taip aplink tave ir vyks. Koks tavo, kaip atrodo tavo demon, kaip atrodo ta figūros pas tave? Nes aš lunatikas esu, tai aš... O tu esi turėjęs miego paralyžių? Jo, esu, bet labai trumpai. Ir man, bent jau aš per lunatikavimą matau nemažai dalykų, pas mane irgi būdavo. Tai aš... Nu, kai tu turėjai miego paralyžių, ar tu žinojai apie šitą dalyką? Aš tiek buvau prisišnekėjęs su vienu draugu apie šitą dalyką ir jisai man patarė, jeigu tu patiri miego paralyžių, tu įsivaizduok virvę ir kad tu jie bandai save tipo prisitraukti tokį į viršų. Bet man šito nereikėjo, aš tiesiog atsikėliau po kurio laiko. Tai vat jeigu tu žinai, kas yra miego paralyžius ir tada tu jį patiri, tu kažkaip kitaip gali įsisukti iš jo, nusakykim, tu supranti, kas vyksta. Jeigu tu nežinai, įsivaizduok jausmą, tu atsikeli, tu visas paralyžuotas, bet tu puikiai mastai, kas viskas darosi ir tau eina kažkokios iliuzijos, kažkokie dalykai, kurių tu labiausiai bijai. Pavyzdžiui, tarkim, mano atveju aš visą laiką matau kažkokį juodą žmogų, kuris sušoka manęs, ar ne? Tai yra beproto baisu, jeigu tu nežinai. Kas tai yra? LeBron James. Ta-ta-ra-ta. Ta-ta-ra-ta. Hey, okay. Tai ant tavęs visą laiką šoka žmogus. O ką tu matai, Dominikai? Ne visą laiką šoka, bet nu tipo. Aš tai matau, bet čia tas per miegus būna, kai lunatikuoju. Aš matau, kai figūros kartais po namus atsit, kaip vaikšto. Man dėl to būdavo tas nerimo dalykas, kur aš atsimundu ir man atrodo, kad kažkas hato yra. Nes aš tiesiog, nu man, tai va praeina žmogus, aš matau figūrą. Nu ir tu tada... Bet lunatikavimas tai yra, kai tu vaikštai, ne? Jo. Tai tu vaikštai? Aš vaikštau ir šneku. O jop, tvai mat. Tai. O ką tavo žmona? Gyvena su tuo. Atsigalėtų. O kas daryt? Pirmas kartas, tai kai buvo, jinai man pasakoja, sako, aš atsibundu naktį ir aš va taip pasislėpęs už lyginimo lentos, ją žiūriu. Ir jinai va taip va, pirmą naktį pas mane miegam, tai va. Ok. Kas tam čia? Nu, bet paaiškinau. Tai viskas, okay. Šiaip priklauso nuo streso ir nuo, nežinau, ar pasąmonė švari, dar kažkas. Nes jeigu labai stresuoja ir labai kažkas sunkaus, tai tada prasideda. Ten, visokia, bet šiaip jeigu ramus, tai viskas cool. Tai va, tai čia yra vienas didžiausių experience, nes aš kai patyriau, aš nežinojau, kas tai yra. Ir taip aš puikiai suvokiu, kad aš viską suprantu. O žiauriau negu žolės parūkytų? Žiauriau. Belenkai žiauriau. Negu su aktinė. Ar yra baisiau nepajudėt ir matyt, kaip ant tavęs lipa žmogystą su tokiu garsu. Taip.
O jas, kaip tą kartoji. Ir ant tavęs užlipa ir dantis šešiom eilėm eina aplinkui galvą, apsuka 300 galvą ir čia viena didžiulė akis į tave žiūri. Ar tai blogiau už suktinę? Taip. Ar baisiau yra valgyti užsipanėti? Ar blogiau yra, kai panyšta tarpų pirštį? Nu, ne, šitas tikrai labai baisu. Įdomus pasidalinimas, ne? Kaip tavo Jonai miegas atrodo? Ar tu turėjai kada nors miego sutrikimų? Ne, niekada neturėjau. Visada miego kaip kūdikis. Mm. Esu psichopatas dėl to. Net ir su karo nusikaltimais. Tu, net ir su karo nusikaltimais man nesitrukdo miegas. Kaip nuostabu. Ar jūs esat light sleeperiai? Jūs turite tą dalyką, kur bet kas pažadina? Net ne visada Karolina, kai atsikelia į darbą ir eina į darbo kambarį dirbti, net ne visada atsikeliu. O, palaima. Čia yra... Aš visai turiu. Jo, mane pažadins labai greitai. Aš girdžiu, kaip ten, nežinau... Aš nuėjau miegoti anksčiau, vis man dar kažką per ausinės klauso, aš girdžiu ausinių laidas, kaip atsipainioja. Aš maniau, va taip va. Tas Bet aš esu girdėjęs vieną kartą laikrodį. Aš taip girdėjau tą tą baisų sieninį tokį laikrodį, kad aš tiesiog nuėjau batareikas išėmiau ir pasirodo dar buvo dar vienas laikrodis. Tačiau girdėt laikrodį naktį, čia pas tave turėjo trys dvasios ateit, viena per tavo pradžią, kita ateitį. Tai gerina absoliučiai tylu ir tu girdi tik laikrodį kas sekundę, kai prodiklė klaksi. Aš nesuprantu, kas padarė tokius laikrodį, kad tie žmonės turėtų dėkti pragalį. Bet aš kažkur esu skaičius, kad jeigu tu taip įsihipnotizuoji, pradedi girdėti sąmonę savo normalią ir tada įsihipnotizuoji ir užmiegi ties šitų laikrodžių, tada tu iš karto gali patirti lucid dreams. Tai yra, kai tu valdai savo sapną. Jeigu tu mokėsi su šitų dalykų dirbti, tai kai kada žmonės tiesiog nusiperka garsiai, nu tipo garsą skreidžiant laikrodį. Užtek tam patrioškę prasisiūstų. Ir šitas yra legit faktas. Tai va, tai gal norėjau tave atvesti iš to dalyką, bet tu paėmė ir išėmė į batarkės. Gal. Jonai, blėt. Nereikia, ir nereikia tų laikrodžių, kur kas 15 minučių naktį daužo laiką. Tai bažnyčių laikrodžių. Bang! Senelio laikrodis. Negalim išnešti. Senelis ten. Senelis jame. Kurvas nelėtus laiko. Senelis jame įkalintas. Ir tu vaikas mėgi ir tiesiog girdi, kaip barška duris tos stiklinės. Toksi ir taksi. Mano senelis tokį turėjo laikrodį. Ta tokį, va šitą, va, su švituoklė, ta tokį baisų, ir jis darydavo king, king, 12 nakties tokį tylų. Tada pirmą, kling. Tokį, ir tu taip mėgi kitam kambarį ir girdi tą baisinį. Tai kažkada pardavė, man atrodo, jie. Išmest per mažą buvo. Suspardėti ir įmesti vandenyną atgal. Mes kalbėjom, kad Goda pradėjo labai domėtis ezoteriką ir neveltui čia, dabar mes kalbam apie miego paralyžių ir panašius dalykus, bet jie yra tikri, bet Goda turi ir, pavyzdžiui, domėjimasi akmenimis. Taip. Taip, domėsi akmenimis? Nežinau. Tai galbūt tada aš... Pasakė jį su Safiro akim. Tai galbūt... Man Jonas sakė prieš podcastą, kad nesakyti to, tai aš dabar pasimečiau. Okei, okay, aš apie kristalus sakiau, akmenis... Na gerai, akmenim nesidomiu, kaip galima domėtis akmenimis. Paprastai. Aš pasidomėjau, tu nefiltruoji inkstų. Bet aš pasidomėjau akmenimis. Okei. Okay. Aš labai daug skaičiau apie akmenis ir jų galės. Įdomu. Ir būtų lengva pasakyti tris galės ir sakyti... pasakyti tris akmenis ir paklausti, kuris turi galę. Nes jūs šitą jau žinotumėt. Taip. Visi šitą žino. Aš pasakysiu vieną galę ir jūs pasakykit, koks dalykas jį turi. Gerai. Dalykas, bet jau nebe akmuo. Gali būti ir akmuo. Okei, okay. Gerai, gerai. Taip. Važiuojam. Čia yra iš oficialaus jų žinino, įdės eikis linką į ekraną. Jų žinino. Aš manau, kad oficialesnė nėra už tą, kurį aš radau Google antram Na. Padeda nustumti užmarštin viską, kas žaidžia širdį ir sielą. Šitas dalykas. Kas tai yra? Jaspis, akmuo jaspis, taip. Alkoholis, ar romanas su jaunesne moterim? Visi trys. Visi trys. Jaspis. Tai yra akmuo jaspis. Jaspis wins. Taip. Kita savybė. Dažniausiai naudojamas meilės ritualams neskatina meilę, švelnumą ir jausmingumą. Kas tai yra? Ratas, rožinis kvarcas ar išskalbta patalynė? Šiaip rožinis kvarcas, bet jaučiu ir ratas. Kaip tu savininkai manai? Aš manau, kad visi trys, bet šiaip galutinis atsakymas yra rožinis kvarcas. Teisingai, rožinis kvarcas, jūs buvo esate teisus. Taip. Jo, aš ir taip. Šis dalykas
padėtas ant altoriaus, sustiprina magišką energiją. Okay. Kas tai yra? Ar meilės? Vynas, klapčiukas ar malachitas? Klapčiukas ir malachitas yra labai arti to, ką nori padaryti kunigas. Kuris jūs atsakymas? Malachitas. Nežinau, tai sakysiu malachitas, kaip ir mano draugas Kalėjimas. Teisingai, malachitas. O, Zeniau. Kita savybė padeda pagerinti telepatinius sugebėjimus. Mhm. Na, šitą turiu atsakyti. Katės akis, koks akmuo. Aha, žalias. DMT ir negydoma vaikystės trauma, kuris iš šitų dalykų. Gali pakartoti klausimą. Padeda pagerinti telepatinius sugebėjimus. DMT. Katės akis. Teisingai, Dominikas atsakė teisingai, katės akis. Ir paskutinis, apsaugo nuo vagystės. A. Saugos tarnyba trikampis žiedas. B. Apdairumas. C. Cirkonis. Apdairumas. Cirkonis. Teisingai, cirkonis. Aš nenoriu, bet pasakėjom atsakymą. Aš tiesiog po pirmo supratau, ką Jonas daro. Kai jis pasakė oficialaus jų saito. Dabar dar bėgo. Ok, labai geras žaidimas. Ačiū labai, Jonai. Tikrai. Jeigu turite ir jūs kokių nors akmenų, kuriais domitės, parašykit mums į komentarus. O Goda jau gali užkūrinėti variklį, mums aiškinti trendą. Gerai, turim dar 1, 2, 3, 5 Godos video, kurie yra trendas, bet pagal Godą nėra trendas. Tai nėra trendas, tai yra tiesiog literally let's confuse the boys. Tai yra trendas. Tai yra trendas, bet kita prasme. Gerai. Nu, pasižiūrim. Ir dabar aš nieko nekomentuoju, pasižiūrim ir laukiu jūsų komentarą. Dabar? Gerai. Tai yra tas pats trendas? Nusičiaudėjo ir kažkas su mėnesinio. Jonai? Mhm. Korrekt. Puiku. O kodėl? Nes nusičiaudėjo ir pistelėjo krovį triusikus. Taip. Taip. Šaunuoliai, iš kur žinot? Esam langą atsidarę. Esam empatiški. Jo. Labai gerai. Komentaruose bahūrai nežinojo, tai nu... Penio dydžio pagal kojas, pėdos dydį. Pėdos dydis ir ūgis. Ten pėdos dydis konkrečiai. Pėdos dydis ir ūgis, ta prasme, didelė pėda ir aukštas ir dar ir... Ok, jo, tu? Ne, čia yra konkrečiai buvo apie pėdą, nes pėdos rašė dydžius europietiškus. Taip, taip. Nu, tipo, well hung. Taip, vala, tai jūs dabar man... Išaiškinkit konkrečiai, kas čia yra, dar kartelį. Čia mažiau dar ok. Ne. Čia yra toks dalykas, kad merginos atseit tarpusavyje dabar pasidalino, ko vyrai nežino, kad jo supranta pagal vyro penio dydį, pagal jo pėdos dydį. Taip. Kuo didesnė pėda, tuo didesnė. Gerai, šaunuoliai, vėl atspėta. Aš esu nustebus labai, aš galvoju, kad čia bus labai confusing jum. Čia kol kas šie referentai. Gerai, yra... pabandom trečią. Gerai, sunkiai. Aš didžiuojuosi. Paleis dar kartą. Confused guys, can you do on beat? Čia su seksu vėl susiję kažkas. Prašau. Su oraliniu seksu. Oraliniu seksu. Unbeato gerklės formą keitinėje. Jo. Deep throatindamas. Dominikai? Irgi, galvojau irgi apie oralinę arba apie jojimą žmogaus. Okay. Nes pagal beatą. Ok, šitą labai nepataikėte, prašau dar stabdyti. Nori dar kartą pabandyti? Nu, davai. Davai. Vaginos sutraukinėjimas pagal bytą. Jo? Tie pratimai, kur stiprina vaginos raumenis. Ai, tikrai geras, tipo, sutrauki vaginą, išspaudi, pam, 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 supratau, tikrai, taip, ne prieštarausiu. Wow. Po kol kas aš net nepasisakiau nieko. Neranda klitorio bičios. Jo, o šiaip tai...
Bičias oralinė metu. Speniai, belė ką daro, belė kur. Čia tipo jo. Okei, okay, ne. Čia ne, visiškai ne apie jokį seksą, apie kitą dalyką. Gerai, žiūrim. Okei. Okay. Daro. Ne apie seksą čia? Ne. Nes tipo, būna vienoj vietoj, bet tada nesibučiuoja atsieit, arba dar kažko nesidaro. Ten tik biškį paglosto. Oi, labai įdomu, ne. Okei, okay, norite, kad paaiškinčiau? Taip, padėkau. Mhm. Tai šitas dalykas yra toks. Kai merginos maudosi duše, daug plaukų įslenka. Tada ką mes darom, tai paimam prie sienos, pridam tos plaukus ir sukam tai varatą. Kad jie visi sueitų į vieną geras, vietą. Koks geras, kad paskui jūs būtų galima nurinkt. Taip, paėmė. Eik tu na, tai... koks geras šitas. Ir... Wow, koks geras. Sužinojom kažką naujo. Taip. Aš žinau šitą dalyką, bet nesuvedžiau. Okei. Okay. Bet vis tiek jau ekspertai. Taip, moterų ekspertai. Na, jeigu to aš tai galvau, nei vieną nepasakysit. Na. Reakcija į tai, ko jis kažko nedaro. Jonai? Jis tipo, arba nepaima už kojos, arba dar kažkas čia yra... Aš manau, kad jinai pagadino orą. Taip. Dominikai, tu esi teisus. Jeigu panelė sėdi, važiuoja taivą, jinai nedemonstratyviai tiesiog tai padarys kojas, jeigu dėl kažko yra pikta. Mhm. Tai reiškia, kad didesnis sumas tu nepaimsi manęs už kojos. Okay. Dėl pagadinimo oro aš nežinau, kuo tai galėtų pagelbėti. Suspaudė šlangutę. Jo. Galimai. Perdį šono, nepasakai. Galimai, bet esmė yra, jeigu taip kojas nusisuka, vadinasi viskas, tu manęs nelies, aš toliau sėdėsiu taivą ramiai, bet tu turi žinoti, kad viskas. Mes dabar esam pykčio zonai. Okei, okay. Nu tai čia kaip tas dalykas, kur ten žmonių pėdų atsisukimas vienas į kitą pečiai, kūno kalba. Okay. Taip. Gerai, dabar pasižiūrėkime trendus įdomius. Trendų naujienos. Toks didžiulis pasaulis atsisuka. Dabar trendų naujienose. Na, pasižiūrėkime, kas trendina TikTok'e šį mėnesį. Kad čia kažkas vyksta lėžuvę, žinau šitą trendą, kažkas atseit įvyksta lėžuvę apačią pabraukius, bet nežinau, kame pointas. Dominikai? Aš nežinau, kas čia yra, nesupratau net, kas įvyko. Nes tai gerai, kad žmonės daro šitą dalyką ir filmuojas ir tipo rašo, išbandykit patys ir aš manau, kad čia gali būt, kad tiesiog nieko nevyksta. Ok, tai dabar pabandom, žinot ką padaryti, visi trys vienu metu ir žiūrovai, prašyčiau, paimam lėžuvę tai va, įtempiam ir patrinam va tai va. Ką mes jaučiam? Druska, nu, tipo, nešvaris pirštus. Ne, dar patrinam. Ką mes jaučiam? Kažkoks lyg yra tirpimas per kūną einantis, ne? Ne. O kas? Paskutinį kartą patrinam ir pagalvokit, dabar duodu hintą, kokia tai yra kūno dalis. Tu jauti lėž... Ai, tipo, džiundzė? Mm-mm. Kas čia, tai kas čia tada yra? Kas yra? Tai yra... Trendas, dabar visi tai daro, kad šitoje vietoje tai padarius, tu jauti galiuką, kaip gražiai įsireikšti dabar, kad vyro galiuką. Zalpčius. Zalupienčius. Bet čia toks jau šlapienčius, zalėpčius. Dabar dar kartą patrinkit ir palyginkit. Kai su kuo? Eigi, temki čia. Nu, nežinau. Lyg yra kažkoks jausmas, ne, bet nepasakyti, kad čia tas. Ne, bet tu turi įtemplę žuvį stipriai taip. Nežinau, nejaučiu. Tavo bėdas. Mes, bachūrai, neturėsim tai burno šitų dabar... dalykų. Okay, keista, ne, bet tai šiuo momentu, patikėkit manim, yra didžiausias trendas šio mėnesio TikTok'e. Aš galvoju, kad čia pointas yra, kad nieko nejauti ir kai būna ten, oje, tipo žmonės negali pasilaižyti alkūnės ir ten visi tada bando, oje, tu dabar bandai pasilaižyti alkūnę. Ne. Okay, gerai. What you know about rolling down in the... Kita. Jūra šitų visas kriu Kazakstane. Mhm. Yra ten tokie keistai atrodantis vaikai visokie. Visokiais išskirtiniais vaikai. Mhm.
Nu, žiūrėti, papersijungimas į vaikiškumą ir mergaitę iš maskulin dalyvą. Ir okay. Plus muzikos pasikeitimas, nes remixas, šitas mešapas ir mešapai turi, nu, tą. Ok, cool. Tai labai įdomu dėl to, kad pradžiai buvo merginos, kurios darė tipo feminin ir po to masculin. Dabar aš konkrečiai pasidomėjau, kas daro šitus trendus. Tai nėra gėjai vaikinai. Tai nėra, kad tipo jų antra pusė, kurią jie nori parodyti. Mhm. Jie gretinasi su merginomis, kad jūs darot tai, mes irgi norim parodyti jums abiejas savo pusės. Kad mes vadinkit mane homofobų, bet iš šitų dviejų atvejų paprieštaraučiau, kad ne homoseksualus vaikinai daro šitus dalykus. Pasižiūrėjau profilius būtent tų vaikinų, kurie padarė šitus video. Yra pasibučiavę, yra laikosi su moterim už rankos. Šitas kazakstanietis berniukas, nu tai mega... Mega, nu, jis toks androgeniškas. Homoseksualiuko jo vaibas. Ok, aš šitą idėjau dėl to, kad pats buvo populiariausias, bet šiaip paėmus ir komentarai reina link to, kad tipo, mes darome tai, kad parodim, mes irgi galim būti feminin. Okay. Labai įdomu, nes man asmeniškai tai yra labai baisu, tipo, žiūrėti antrą dalį. Vyrai kai perima, tu esi gražus vyras, save gerbintis ir tada tu pavirsti kažkokią... O tai koks čia negirbimas savęs, jeigu turi feminin ant pusę? No. Aš nesakau, kad negirbimas savęs, man tiesiog tai atrodo šiek tiek nepatrauklu. Nes tu iš Kauno persikraustysi į Vilnių, pradės patikti. Pamastysi čia visokių ir baigsis visi tavo šitie. Okay, bet... Man žinot, koks patiko? Man patiko, kai pradėjo eiti trendas šito gablo. Eeny, weeny, teeny, weeny, teeny, teeny, short dick man. Ir bičai, tipo, atsistojo, kur tipo, daina sukurta įžeisti bičai. Įžeisti vyrus. Ir bičai, eeny, weeny, teeny, kiek aš per ją tūsinėt. Jūs neįsivaizduojat, mes esam kojom kaip kazokai. Lietuvoje atitikmuo lygiai tas pats šūdinas yra kas nešokinės gabalas. Taip. Ir tipo, kai kažkas dainuoja, tu tada pradedi reaguoti ironiškai. Ir tu reaguoji, kad tu žiauriai duosiasi prieš tą dainą ir parodysi, kad tavo penis nėra trumpas, žinai. Taip. Kas yra to paties geimo žaidimas. Nes visi tame pačiame šokyje, jo. Yra catchy gabalas. Nes kas nešokinės gabale šokinėt, nu blėt, nu tipo tu jau ten. Tai va, įdomu, visiškai teisingai. Trendai. Labai. Atėjome į vietą, kur norime parodyti tai, kas mums netilpo parodyti laidoje. Ir aš šį kartą turiu tik vieną dalyką, ir aš jį turiu vieną, nes jis, manau, bus jums keistas. Mhm. Aš paskutiniu metu, ir žinau, kad tai žiauris keistai iš manęs skambės, man pasidarė įdomu mada. Netikėtų, čia batsiuvys be batų. Bet tai matosi ant tavęs, kad tu toksai pažiūrėk suviniota kepurė. Ką, nu, bet man kokie, nežinau, pusę metų aš pradėjau žiūrėti vieną kanalą, kur pana analizuoja kino kostiumus. Okay. Epochas, kaip visa kita, kaip pritaikyta, kaip personažą atskleidžia. Tada, nu va šitą va žiūrėjau. Ir dabar seku bičio va tokį tik tokį, kuris šneka apie rūbus. Understanding your skin tones, undertones and ultimately your color season in fashion. To start, color. It can be light, it can be dark, it can be warm, it can be cool, it can be bright. And it can be muted. Galvosi, Mikos dainą darys. It can be loud, it can be blue, it can be violet, let's sky. And there are 12 of them. Anything you like. Tai va, tai tiek norėjau parodyti šitas bičios. Tai dėl to ir pasidarė oranžiškojų činčinų, taip? Taip, činčikų. Činčikų. Nu, tai pasumerizin, ką supratai iš šitų visų video? Nieko, man tiesiog įdomu, kaip belė kokia kita, aš ne, kita meno forma. Nu, pavyzdžiui, vienu metu labai domėjausi met paveikslais, kurie būdavo piešiami kine tam, kad būtų backgroundas. Pavyzdžiui, senesniam kine nepatogu filmuoti laukė, tai tu kalnus nutapai ir apšvieti. Mhm. Nu ir aš žiūrėdavau, kaip juos piešia. Ir ten žmogus 1000 valandų mūsų viso šitos sienos dydžio paveikslą tapo, kad būtų pilis vienam kadre. Ja. Nu ir žiūrėdavau tokį. Ir va dabar kažkurio metu pasidarė įdomu, nu ir žmogus paaiškina, sako, šitas dalykas linijos sueina taip, čia gaunasi taip, tai pabrėžia, va šitas dalykas todėl žmonėm netinka ir tokį sudeda mokslinį, labai aišku formulinį paaiškinimą, kaip suprasti kažkiek mados struktūrą. Nu, tai pasakyk man, kažkiek savo asmeninės mados struktūrą, ką tu išmokai? Aš asmeninės jos neturiu. Jo, nu, bet vis tiek kažkokiu prisigaudėjai tipsų. Vat, pavyzdžiui, kas tau tinka, kas tavo kūno linijom netinka, kas tavo... Bet tu klausi bičio, kuris žiūrėjo pornuką kaip pistis. Jo. Jisai daug pornografijos žiūrėjo, nereiškia, kad jis... Bet tai ką tu pasisemi iš tokių video? Man įdomu. Čia, o tai aš išbūkstu dopamino, tapyt patas. Išsiskiria dopamino. Taip, aš žiūriu, aš pažiūrėjau tapybos tik to, ką parodik savo paveikslą, seni, žinai? Ne. Nu, tipo. Nu, okay. Cool. Aš suprantu, kad tai gali būti įdomu. Jo, tai yra tiesiog įdomu, spalvos taip. Ir žmogus ne kaip debilui aiškina be jokių ten... Jo.
Štai kaip veikia šie dalykai. Gerai, Goda. Godaliončius. Godaliončius. Na. When you're getting ready and realize that you're a hot guy in your 20s. Šitas video man tiek sukėlė... Pykčio. Wow, tiek gerų emocijų. Ai, gerų. Jo, dėl to, kad aš kartais tiesiog pamirštu savo busy gyvenime, tipo, kaip ten kas vyksta, ir tada pasižiūrėjau šito video, ir tada pati susivagiau, kad aš in my 20s, viskas man yra gerai, mes važiuojam karjeros link, ir man tiek daug šitas video sukėlė, nežinau, dopamino ar kokio, kažkokio tokio gero, geros emocijos, kad wow, tai aš norėjau šitą va taip kažką okay. dėti. Labai keistas lūžis, nes anksčiau buvo Elonas Penikas, kai eidavo su beisbolo lazda, tai būdavo ne. Ir lyzdavo į bažnyčią. Jo, į bažnyčią ir buvo... Nu, bet tai čia, ką mes čia, čia, yra, čia yra Elonas Penikas, tai kitoj scenoje. Čia yra žodžiai esmė. Jo, bet čia yra video. Tas pats video. Bet Elonas Penikas sako tą patį. Elonas Penikas sako, I'm a hot guy in my 20s. Jo, ir tipo, pizda, pažiūrėkite mane. Tai va, įdomus dalykas, kur kas pasikeitė. Nežinau. Kas šitas mažiau vulgarus tiesiog, dėl to nesišlikšti jo? Aš net nežiūrėjau tiek daug į jį, iš tikrųjų. Aš pasižiūrėjau šitą, ką tenais buvo parašyta ir tiesiog gerai pasijaučiau. Okay. Okay. Fair enough. Geras paaiškinimas. Kitas. Kitas. Interior crocodile alligator. I drive a Chevrolet movie theater. Man reikia kilo šitą mintis. Street Stars Radio World Famous Pretty Boy Floyd Chip the Ripper. Nu, tai ką mes manome? Copyright strikes. Klausiu jūsų, ar aš tikčiau į šitą kompaniją? Ne. Ne tavo dalykas. Labai įdomus dalykas dėl to, kad čia buvo tie apdovanojimai. Kaip įdomu, nesu techno apdovanojimai. Jo. Mhm. Ir kažkokia mergina man parašė, ar norėčiau prisijungti prie šitos komandos, sušokti TikToko šokius ir linksmai praleisti laiką ten belickaitės. Ne, nes tu esi per daug individualistė ir per daug myli save, kad ekrane dėmesiu dalintumėsi dar su septynia moterim. Ir... Bet iš jų pusės normalus klausimas. Čia kaip mūsų komikus tysdavo į visokio, temdavo į visokios irgi ten laidas ateidavo ten. Juokis su šunim ir ten kokia nors vieno sezono. Bet tu galvoji, kad tu esi geriau už tai. Taip. Aš negalvoju, kad aš esu galvoji. Geriau. Aš negalvoju, tikrai kad aš galvoju. Esu geriau arba blogiau. Nu galvoji, kad čia būtų krindžas šokti. Jo. Man asmeniškai tai nebūtų krindžas. Aišku, kad tu būtų krindžas. Ką tu meluoji? Man nebūtų krindžas, aš neįčiau tokį dalyką. Tiesa. Dėl neįtum dėl to, kad būtų krindžas. Dėl to, kad blogai jaustumės ir būtų gėda tarp jų šokti tau, nes tu už jas esi geresnė. Aš taip nesakau. Nu, bet, taip, pavyzdžiui, bet, gerai, bet taip yra. Nu gerai, bet pavyzdžiui, mane pakviečia į laidą, pašnekėkite apie humorą su ten... Vyru, kuris užmušė žmoną. Su vaiku, su akordeono, kažkokiu anekdotistu, vyru persirengusiu moterim, jo, ir bičiu, kuris atsineša vištą. Ir jie visi šneka apie humorą, ir bičios, tipo, pūčia į akordeoną, ir, tipo, ten jokingai kaip nors groja, ir aš sėdžiu, ir aš, tipo, jaučiuos. Ir tu žiūri jas kaip į frikus, ir tave pakvietė prisijungti prie frikų trupės, ir aš manau, kad tu, ne tik, kad nesutikai, aš manau, kad tu truputį įsižydį. Kad tave pakvietė. Kad jos galvoja, kad gali tave kviesti tokį dalyką. Aš neįsižydžiau, bet man tiesiog buvo iš mano pusės, buvo šiek tiek gruzas, vėl grįžtam prie tos pačios temos, kad pavadinimas TikTokeris. Tai va čia yra TikTokeriai, kuriuos kvietė į laidą ir jie atstovauja šitą appsą, ne? Mes esam taip. TikTokeriai. Ta TikTokerė esu ir aš. Ir aš pagal juos turėjau būti prie jų. Ir esi ir ne, nes... Bet čia kaip su YouTube. TikTokas yra tik tai medija. YouTube jeigu, yra ir Jake Paulas, pavyzdžiui. Jo, YouTube, kurie... yra, YouTube yra bičas, kuris maudosi beveik nuogas ir dainuoja į himnus valstybių. Tai YouTube tai esam mes. Nu, ir YouTube tai yra kažkas, kas aiškina, iš ko raketą sudaryta. Taip. Nu, taip ir be to TikTokas yra jauna platforma. YouTube irgi nepriėmė rimtai kažkurio metu. Tai nebuvo nei darbai žmonėm, nei nieks. TikTokas ir bus čia... darbas kaip Instagramas. Jo. Jau yra daugam čia... ir bus dar labiau. Čia yra žiauriai didelė problema, nes tai jos ajo telika, ne? Taip. Ir nes telikas patronizuoja TikToką. Telikas surenka debiloidus iš TikToko ir kad nesijaustų konkurencijos tarp medijų, nes
tokie dalykai kaip TikTokas, Facebookas ir Instagramas ir YouTube'as žiauriai nukukruoja televiziją. Mhm. Jie visiems telikų žiūrėtams sako, pažiūrėkit, kokia pizdabola yra tam TikTok'e. Mhm. Nes jūs pastato kvardžiose situacijos, jūs sušvečia šviesom. Nes jūs eina tada pas juos pasirodyt, kokį iššokį parašėt, kaip vaikas pas auklėtoje. Taip. Tai va, tai aš žiūrėjau tuos apdovanojimus ir man buvo, aš nesakau, kad aš tai vadinu krindžu, man buvo tiesiog liūdna, kad žmonės išgirsta apie TikToką ir kai aš, pavyzdžiui, pasakau, aš kuriu TikToką, ne, kad jie iš karto įsivaizduoja tą, žinai, tokį šokį, pavyzdžiui. Bet čia tavo pargė, kad tu įsivaizduoji, kad kuri TikToką, tu kuri TikToką, o ne TikToką. Čia kaip aš, video yra Instagram'e. Aš savo močiutėje aiškinau, kas stand-up'as yra, jinai, pavyzdžiui, sako, o tai kaip jūsų tie ansambliai, žinai, nu tai, nu gerai. Taip. Nu, bet šiaip, bet čia aš manau biškį ne šitas, nes telikas piktybiškai pakvečia interneto žvaigždės visą laiką sėdi Šalčiūtė vis dar, žinai. Jo, bet nu, turiu omeny, kad tai yra kai kuriems natūraliai, o kai kuriems yra pasirinkimas dar sakyti, ai, nu, vat, žinai, važinėja su savo cirkeliu. Žinai? Jo, labai įdomus faktas, kad man parašė šitą žinutę ir aš tiesiog ją perskaičiau ir po kokių, ką žinau, po kokios valandos jos nebėra, ištrynė. Tai galbūt pasidarė kažkokį researchą daugiau. Galbūt pasižiūrėjo, kad aš nu, nedarau tokių dalykų, tai tada ištrynė šitą dalyką. Pamatė, kad pas mus sėdi. Galimai. No, rimtai. Galimai. Nes turbūt Bartkaus buvo projektas. Bei... Buvo tikimybė, kad tu būtum ten sudalyvavus ir tu būtų atsidūrę čia šitie dalykai. Nebūtų galimybės, kad aš ten būčiau sudalyvavus. Jeigu būtum sudalyvavus, tai jie tai to nežino. Jeigu rašė, taip, tai galvoja, kad sudalyvavus. Gerai. Tai vat. Jonui, scena. Taip, radau akauntą, kuris pasakoja labai įdomias istorijas, labai keistas montažas, aš jį radau jau truputį seniau, bet vis laukiu, kol susikaups 3 video, kad visus juos galėčiau jums parodyti. Važiuojam. Labai good. Rekomenduoju. Let's go. Can I please have 2 sausage rolls? Would you like those in one bag or 2? Damn, she's cute. If I say one bag, she'll know they're both for me. 2 bags, please. Cause one's for me and one's for my friend. He's in the car. He couldn't come in cause... He's in a foul mood. Oh. And he's racist. Serve sausage rolls to racists, so I can only give you 1. Fair enough. Next time, I'm definitely gonna ask her out. Hey. Yeah? You're a real piece of dirt. Geras. Koks geras filmavimas. Žiauri geras. Paleisk antrą iš karto. Koks geras. Žiauri geras, bičias su pana daro, nežinau, jie pora, ne pora. Aš jau matęs porą šitų, aš nematęs šito kito. Žiauri geras. Hi, doctor. Hi. This is the urine sample you asked for. What? I didn't ask for this. You did, 5 minutes ago. Why would you bring me this? It's inappropriate. It's stinky. Wake up. It's just a nightmare. You're just having a nightmare. This isn't a nightmare, Memphis. This is me saying the truth. You are a disgusting girl. She's as yellow as a banana. Koks geras akauntas. Labai geras. Žiūri, ir tas skipinimas freimų. Ir panes trečia. Labai gerai. Hi, I need to talk to you about something. Okay, what is it? I wanted you to find this out from me. Your toes, they go over the front of your sandals. And it's disgusting. No, they don't. I'm so sorry, but people are talking. What are they saying? What are they saying? They're saying you have whoppers. Whoppers? What does that mean? Whoppers for feet. You swollen feet. My shoes fit me fine. Žiauriai skaniai susižiūrė. Žiauriai geras. Labai mano, tarp kitko, irgi humorą. Labai good. O kas dar yra mūsų humoras? Tai yra ponia Ana Griniuk, kuri nusidažė plaukus. Pažiūrėkim, įvertinkim. Oh, Jesus. Būsiu graži, o parodys jos after? Taip. Turbūt ir tada jinai pasidarė tokia graži, kad Jonui kalė disą. Distreką. Distreką. Prie šito video vėl labai daug kas tagino Godą ir Dominiką, kad perduotų man šitą video. Prisintė, tai perdavė. Taip? Man prisintė šitų į Instagramą labai milijoną. Labai įdomu. Iš tikrųjų, jeigu jinai tai darė tau... Jeigu jinai tai darė man, tai yra kol kas geriausia mano parodija. Ir trečias video... Mane padisinus Ana Griniuk, kaip tikras OG, grįžo prie kasdienių darbų ir valgė keptus koldūnus. Kepti koldūnais
Su sūriu. Su sūriu. Labai skanu. Su sūriu skanus. Mmm. Mmm. Mmm, kaip gardžiai. Mm-hmm. Nu, labai čia užgardino mums Ana Griniuk. Taip. Prikvipo visi namai. Bet jinai biškį praranda vaibą, ne? Tai jau čia mano ta, jos šitas banga jaunoje. Jau stipriausiai. Aš tikiuosi, kad aš manau, kad mus tam Dievas kartu ir subūrė, kad mes palaikytume gerą TikTokerės Anos Griniuk vaibą. Mes palaikom jos kraujotaką. Godos kolegos, kolegės vaibą. Taip, Godos, Godos bendra tokerės. Nati, nati, geto. Ir su Jeva, taip. Nati, ir ta, taip, šalia Griniuk tokius padaro. Žinai, dėlioja kotletą tais tokiais čiopi judesiais. Gerai, tai kągi, ačiū labai šiandien su mumis buvusiems Godai, Jonai, Egiui. Ačiū. Pusamžių vyrui nogam kampe. Taip pat labai o dėlė, ačiū. O Dieve, ačiū tau labai už bairį, kad buvo saldai. Davai, tempi aš čia. Dar mano meda duosiu, bananų visą. Ja, banan. Ja, ja, no meda. Ačiū labai nenešiosi.lt, dėkojame Sportlandui, Ovoko ir Napsi ir žinoma mūsų Patreonams ir Patreonėms. Ačiū labai, kad buvote šiandien su mumis, buvo labai smagu, prisijokėm, prisiverkėm. Ir susitiksim už titrų. Ate. Apie paukščius iš esmės. Kiek rašai? Kiek rašai paukščių kaip konceptui? Šiaip paukščiai, man asmeniškai, aš norėčiau būti kitam gyvenime paukštis. Man atrodo, kad jie yra protingi. O koks paukštis norėtum būti? Jo. Belen koks. Kyvis. Balandis. Varna, pavyzdžiui. Kyvis. Balandis. Tiesiog, kad skraidyt. Ne, pingvinas nenorėčiau būti. Bet sakai, bet koks. Nu, kyvis tada. Ne, norėčiau būti, pavyzdžiui, kokią varną. Belenkoks, balandis, belenkas. Tiesiog, kad biškį galėčiau paskraidyti. Čiutka. Biskutuka. Va tiek, va, virš nago. Jo. Okay. Papūga, pavyzdžiui, akingas paukštis. Norėtum būti kyras. Kyras iš didus. Kas toksai? Kyras. Nežinau to. Toks baltas, baltas didesnis į žuvėdrą, žmonės maišo su žuvėdrom. Jo. Visiškai pohri. Maišo su garbanotu. Tiesiog, kad skraidytų. Kiek septyni, kokie kyras, ne? Maždaug o kiek yra devyni paukštis? Erelis yra devynis. Aš... Sakalas. Va tu toksai būtum sakalas tokia. Jo, gerai, skraidai prieš rūnę bumbalas. Jimmy Džiumas. Jimmy Džiumas. Man kažkodėl labai varnas patinka. Aš jų labai bijau jo dėl to, kad jos agresyvės, jos juodas tokios, jos tokios. Varnos neagresyvios. Ir varnos protingiausi paukščiai. Pačios mokesčius. Varna yra kaip, kaip septynių metų vaikas. Mhm. Tu ateina atsiglaudžia. Tai va, tai... Aplošia ant šachmatų septynių metų vaiką varna. Tik kindermatą gali išmokinti daryti. Taip. Katė, paukštis, šuo. Suvertinkit. Fuck, Mary, kill. Katė, kačių aš galiu pasakyti nevertinu. Manau, kad katės yra labiausiai pervertintas gyvūnas pasaulyje. Nu tai va, viskas. Jonas nemėgsta gyvūnų. Užsirašykit. Aš mėgstu gyvūnus. Bet tai, tau katės, tu jas asocijuoji su iš karto nemėgsti. O mes vertinam objektyviai, bandom įvertinti objektyviai, kiek vertas gyvūnas ar santykė su tuo, kokį santykį dabar jį turi žmogus. Nes aš manau, kad katinas turi per gerą santykį jam nuo žmogaus. O kaip galėtume jį pabloginti ir kuo jis turėtų pablogėti? Aš nemanau, kad žmonės turėtų laikyti katės, nes katės yra žiauriai nedėkingos. Ir jos... Man katės yra labai šlykštus padarai, dėl to, kad jie norės tave... Kodėl aš taip pasakiau dabar? Nes taip yra, kodėl? Nes taip yra, jo. Dėl to, kad jos norės meilės tik tai tada, kada jos norės, bet jos tau neduos tos meilės, kada tu nori. Arba jos žino, nuoskauda. Arba jos žino, kad kai tau duos meilės, kažko gaus, jo. Kai tau duoda meilės dėl to, kad kažką gautų. Grinai. Jūs skambat kaip du išsiskyrė vyrai, kurie kažką bando man pasakyti, bet neturi. Jo, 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 ir ateina, ir dar pusė ėdalo namų pasiema. Am I right, guys? Am I right?
įsivaizduok labai labai negražus vyras, yeah, kuris atitinka visus absoliučiai kitus tavo kriterijus. Mm-hmm. Tu su tokiu galėtum gyventi ar ne? Bet, nu, gyventi negražus, tik tais jo. Galėčiau. Ką reiškia tik tais gyventi? Nu, būt poroj vyras. Ne, negalėčiau. Ne? Ne. Aš nesakau, kad aš žiūriu į grožį kaip pagrindinį dalyką, bet aš tiesiog fiziškai suartėti su žmogum, kuris man asmeniškai yra... Kuris atrodo kuris kaip, neturi, kaip kur aš kibiras. Neturi fizinės traukos, aš negalėčiau. Tu man būtum... Nu, tu man būtum geriausias draugas, tu man būtum žmogus, su kuriuo aš norėčiau bendrauti, bet neturėti intimumo. O jeigu gertumėt? Jo. Jeigu išgertum tiek, kad jau, tipo... Kokius įpistum tris Long Island'us pas mane greitai. Nėra tokio dalyko, kad aš prisigeriu ir mane negražų žmonės pradeda traukti kaip kitiems žmonėms. Aš viską matau lygiai tokiam pačiam akim. Okay. Gal net ir dar geriau, reiklesnė dar pasidaro kitą. Taip. Tau iš karto karjeris tai tokie. Nu, tai va, tai ne. Gerai. Nepasakyta ir viskas. Ačiū už atsakymą. Fair enough. Aš jums pagarba. Sakiau vieną kartą tokį dalyką, kad aš noriu viską gyvenime išbandyti. Sužinoti, patirti, suprasti. Tai yra vienas... Taškas žmogus su televizoriaus pultu šiknoj. Priimamąjim klinikų. Su tapkiam iš Sprite'o bonkių. Atėjo. Gude, I will take you to the world. I will give aš you jums atveriu širdį. I will give you money. I will take you. But if you cheat on me, I will take your soul. I will deprive you of water. And the only thing you will drink is the sweat from my balls. Blėt, su tapkėm ir Sprite'o bonku, eik tu nauj, čvakas, blėt, Olandijoj. Godas merga pisa. Godas merga pisa. Don't swing on niggas, they got bad behavior. My 415s woke up the neighbors. Interior crocodile alligator. I drive a Chevrolet movie theater. You already know what it is.